Kokie verslai šiandien slepiasi po YIT pavadinimu? Mes sakom, neduodam diplomą, bet duodam darbo vietą. Mes tokie esam iš tų aukštesnės klasės restoranų, kur žmonės jau ateidami pilnai atsiduoda jums ir jie ateina į tą tokį, nu va, 2-3 valandų kelionę. Jūs man garantuoja 2200. Ant popieriaus ar rankas? Ant popieriaus. Ant popieriaus. Ir rankas kas čia gaunas? 1350. Nes dudunus, kas išgirdo dudu, tai mano pusė darbuotojai turbūt jau padavė į koledžą prašymą. Jeigu jūs klausiat, ar aš esu toks kaip Gordonas Ramzis pragaro virtuvėje, tai ne. Anuo metu namų statybos kombinatas statė maždaug 3000 butų per metus. Visi mikrorajonai mėgamiai pastatyti jų. Nėra užrašo dėl paprastos priežasties, nes čia yra druska su skrūntais svirpliais. Svirpliais. Taip. Tai žodžiu, šiandien jūs turit mokyklą, jo. Turit koledžą, ir ką po to turėsit? Turėjom ir IT įmonę. Šeimininio gyvenimo mokyklą. Saugusiu. Trečio amžiaus universiteto gal. Kad atsidaryti 40 staliukų restoraną, geroji vietoj, kiek reikia pinigų? Minimaliai kalbam ir dar jeigu pirmą kartą, ne, tai daug klaidų pridarai, tai nu be 150, be 200 tūkstančių nelabai apsieis. Mes praeitoje laidoje turėjom Dalių Misiūną, ne? Ir jeigu aš neklystu, tu į ISM universitete dėstai programavimą. Taip. O tau yra tik 22 metai. Taip. Kaip tai įmanoma? Mes esame viena komanda ir nėra čia nei tų vilniečių, nėra nei tų kauniečių. Ir be abejo, mes ten kaip žaidžia Žalgiris su Lietuvos rytu pasakom, kaip ten turi būti. Vienas kitam žinutę nusinčia. Arba kaip turėjo būti. Tai man keptų bulvę su kefiru. Laisvai. Jo, jo. Pasižiūrėjau statistiką ir matau, kad jūs pasižiūrite ne visą laidą, arba žiūrite ją dalimis. Todėl norėčiau išgirsti iš jūsų, kad jūs parašytumėt, kaip jūs nusprendžiat žiūrėti visą laidą. Kodėl jūs prasukat kažkurias tai istorijas. Ir noriu truputėlį daugiau atskleisti apie tai, kas bus šioje laidoje. Tai ko aš išmokau pats iš šitos laidos? Vienas dalykas. Ar atsiperka viešumas, kuomet komandos arba organizacijos lyderis arba vadovas yra viešas asmuo, matomas. Kita pamoka, kurią aš išmokau, kad nebūtinai reikia žiūrėti galutinį vartotoją ir jo poreikį. Galima pasižiūrėti, kam bus reikalinga jūsų paslauga, galbūt verslui, kas yra retai šiaip išnaudojamas dalykas, kuriant startuolį. Tai būtent šioje laidoje jūs tą galėsit pamatyti. Ir trečias dalykas, ką daryti, kai tu tampi didžiausias rinkoje, tampi rinkos lyderiu. Ką su tuo veikti ir kaip tai valdyti. Irgi išgirsit šioje laidoje. Taigi trys naujos istorijos. Pasižiūrėkite. Sveikas, Davidai. Labas. Galvoju, kaip dažnai tave gali klientai sutikti sėdinti gatvėje? Šiaip visai būna. Užupis ir geras oras dažniausiai leidžia karts nuo karto prisėsti. Gal ne taip tuščiai kaip aš dabar, bet dažnai prie kompiuterio, su kavos puodeliu. Rytais tikrai tai būna. Aš suprantu, čia ne restoranas, o kodėl tu čia sėdi? Tai čia taip po truputį įsikraustėm į Užupį, tai iš pradžių atsirado restoranas ir galiausiai atsirado dar greta jo ir krautuvė. Kažkaip supratau, kad visai turėti greta restorano tokį delikatę su krautuvėlė visai vertas dėmesio reikalas. Ir svečiai, kurie, kaip pavyzdys, labai dažnai mėgsta paklausyti, gal šviežios duonos, čia galima kažkaip pas jūs nusipirkti restorane, tai mes perkeliam šitą praktiką į krautuvėlę. Tai va čia iš esmės kiekvieną rytą yra galimybė atėti 10 valandą ir gauti šviežios duonos, ką tik keptos restoranui, bet ir krautuvėlį tuo pačiu metu. O tu jauti, kad vat, krautuvė kaip verslas apsimoka? Ar čia jums tiesiog kaip papildoma vieta ir toksai ekstra klientams paslauga? Ir tai yra ekstra paslauga ir aš bent jau dabar matau, mes tik startavom prieš maždaug mėnesį laiko, mėnesį savaitę laiko, ta vieta jinai jau save truputėlį išsilaiko ir mes galim paprastoji būdu kepam duoną savo, priram dar 5 kepalus duonos, jie nukeliauja į krautuvėlę ir žmonės
ją nuperka. Tai iš esmės mes sutaupom 5 kepalus duonos restoranui, kas atsiperka. Iš esmės tai aš nevertinu vieno ar kito projekto atskirai, dažniausiai mėgstu viską sudėti į vieną. Ir ar mums tai apsimoka iš esmės, nes kažkas tai vyksta pardavimas, papildomas. Tai nedidelė vieta, bet mums patiems pasikviesti kažką į svečius, pavyzdžiui, dienos metu, kad suvalgytumėm desertą, parodėm, ką turim, parduotumėm dovanų kuponą, tai krautuvėlė labai, labai apsimoka, nes čia realiai tai aš būnu tikrai, tikrai nuo maždaug 10 valandos ir ten atsidaro nuo 10, tai kad manęs netrukdytų, pavyzdžiui, tiekėjai ar dar kažkas, jie tiesiog eina ten ir perveža visus produktus į šitą vietą. Tai, nu, toks modelis visai smagus, nes didžiąją laiko dalį dienos mes esam prieinami svečiams, vienokį ir kitokį prasme. Aha, čia to nuo 7 atsidarot. Čia iš esmės taip, toks daugam kyla klausimas, ar tikrai tos 4 valandos, ar tai yra tikrai, ar tai yra tai, bet aš iš viso, aš galėčiau šitą nuimti ir paskui mes dirbam 19 valandą. Kodėl aš taip esu pasidaręs, čia toks labai geras modelis iš esmės, nes man pačiam tiksliai darbe reikia būti tik tai 7 valandą vakare. Nuo 7 iki 11, ar ne? Ir tada mes, ir aš gaunu, turiu galimybę visus prižiūrėti, kad viskas vyktų gerai, kad viskas būtų paruošta, kad visi svečiai laiku ateitų, susėstų ten, kur aš noriu, kad susėstų, gautų taip, kaip priklauso, visus pasitikimo gėrimus, pasitikimo komplimentus. Ir svečiams, jei užsitikrina, kad jie atėję pas mane, jie gaus ir mane tuo pačiu metu. Aišku, būna dienų, kai aš negaliu pasirodyti, nebūnu kažkur išvykęs būnu, bet šiaip tai tas modelis puikiai veikia. Dienos metu mes visi pasiruošėm. Aš galiu iš namų ruoštis, kažkas gali būti, kad turguje kažką perka, kažkas užsakinėja produktus, dar kažką. Ir dienos metu mes galim kartais turėti net privačius kažkokius renginius, jeigu to reikia. O vakare visi žino, kad show time yra 7 valanda. Ir aš taip jau po truputį, per kokius 4-5 metus, prisipratinau tą svečią, kuris žino, ko jis ateina. Jis ateina 7 valandą prisėsti 2,5 valandos, 3 valandos, maždaug taip. Ir modelis tikrai labai pasiteisino. Gerai, tai einam pasižiūrėkim vidų. Einam pasižiūrėsim. O, sargas. Koks vardas? Trojas. Trojas. Čia toks jo, jis darbė šiandien. Gaminat saldainius? Turim projektą su vienu partneriu, dabar negaliu iš karto pasakyti taip, bet neužilgo visi sužinos, bet gaminam, darom, pakuojam ir siunčiam. Tai iš esmės, kūrėm skonius su... kūrėm 3 skirtingus skonius 3 skirtingiems produktams, kurie nesusiję su maisto produktu visiškai. Bet, nu, vat, yra, jeigu įsivaizduokim, atsiranda automobilio gamintojas, kuris turi ten tam tikrą modelį automobilio, ir jis nori, kad jam kažką tai sukurtumėm. Tai kuo mūsų darbas yra įdomus, kad į restoranus, pas šefus, pas konditorius, tie gamintojai skirtingų dalykų, jie ateina ir sako, aš noriu, kad mano automobiliui sukurtumėt skonį kažkokį. Kaip Citroen kaktus, ne, kad būtų kaktus su skonis. Pavyzdžiui, iš karto, tai kaktus su sultis spaustumėm ir darytumėm kaktus su saldainius, su spigliukais viduje. Okay. Tu paminėjai tokį faktą, kad tau svarbu, kad žmonės susėstų ten, kur reikia. Taip. Kodėl? Ką reiškia, kad susėstų ten, kur reikia? Čia iš tikrųjų, aš iš viso net, čia visa yra, man atrodo, filosofija prasideda nuo šitos lentos. O čia, jeigu norėtumėt, aš galėčiau, mes galėčiau parodyti, kame esmė. Be šito daikto mes matyt kiekvieno vakaro neįsivaizduojam. Atrodo tiesiog organinė stiklo lenta, kur yra kažkas nupiešta. Du kiškiai simbolizuoja mūsų du kiškius esančius, kad suprastumėm, kur mes randamės. Čia yra žemėlapis restorano. Čia yra staleliai surašyti, kur kas, kokie numeriukai ir kur jie randasi, ar ne. Tai dabar jau jis yra nuvalytas, sutvarkytas, bet ir paruoštas vakarui, bet vakarienės metu kas nutinka? Padavėjai, tai aptarnaujantis personalas ir virėjai, komunikuoja per šitą lentą dažniausiai. Tai jeigu mes paimtumėm kaip pavyzdį, ar ne, jūs atkeliaujat pas mus, ar ne, žinau, tarkim, jūs esat su svečiu iš užsienio. Tai aš jūs sudinčiau tikriausiai artimoje salėje, kad svečias iš užsienio galėtų mus matyti ir galėtų ten rekomenduoti, nes nėra tikrai buvęs ir galbūt, kad niekada neapsilankys pas mane. Tu norisi, kad jis pamatytų viską, kas įmanoma. Tai sodinsiu matyti prie 4 stalelio, prie jo pasižymėsiu raidelę N, kad bet kuris mano kolega eidamas prie stalo, jis žinotų, kad prie jas kalba ne lietuviškai jau ir nėra ten to 3-4 sekundžių intarpo, oi, sorry, I'm gonna speak in English. Tai iš karto žino, kad kalba angliškai, jeigu kažkur kažkas bus ten
prancūzų, ten danų kalbomis, stengiamės pasižymėti ir jeigu kažkas iš mūsų kolektyvo kalba tomis kalbomis, stengiamės taip ir daryti, kad prieinam ir paprastuoju būdu iš karto tokį wow efektą bandom sukurti. Aš kalbu, gyvenau Danijoje. Jis nepasakė savę, o jis jau bet tu prieini ir iš karto, pavyzdžiui, jeigu turim skandinavų svečių, tai faktas, kad aš ten eisiu ir prieinu iš karto sveikinuosi daniškai. Kokiam kalbom kalbė? Aš tai, taip galima sakyti skandinavų, bet danų labiau. Visas kolektyvas, tiek virtuvės, tiek salės, jie gali ateiti ir žiūrėti, aha, mes darom šitaip, mes darom taip ir tada labai dažnai apjunginėjom stalelius ir mūsų tas 7 valandos šou, taip galima sakyti, jis priliksta tokiam kaip ir koncertui truputėlį. Visi dieną ruošiasi, treniruojasi ar ne, dabar ten virtuvė pradeda ruoštis maistą, dienos metu apie 12 valandą ir vakarui 7 valandai šitas stalas būna nuklotas komplimentais, kad tik tai žmogus prisėda prie stalelio, mes iš karto ateinam su kažkokiu gėrimu, su kažkokiu komplimentu, trapučiu ir susidraugaujam per pirmą pusvalandį. Kai būnam susidraugavę, tada prasideda maistas. Čia uždavė labai tokia gerą kartelę, bet klausimas yra, o kaip, žinai, kaip mes pasiruošėm savo kliento ateimui, ką mes apie jį žinom, kiek mes esam pasiruošę. Tai čia pasakai. Einam dar pasižvalgyti, ne? Einam, taip. Dar užfiksuoju vieną dalyką, tu man paminėjai, kad žmonės ateina, jie gauna ten maistą, gauna taip kažką ir sakai, jie gauna ir mane. Ar tu jauti, kad tu esi brandas? Visiškai taip. Tikrai ne vieną kartą esu nugirdęs, kad būdavo tarpsnių, kai jau liktai atrodo viskas susidėlioja vienam ar kitam restorane, kai buvau. Susidėlioja liktai viskas, važiuoja gražiai, turiu savo dešinę ranką, turiu savo kairę ranką, turiu konditerį stiprų. Ir jinai jau viskas lyg ir važiuoja, bet aš taip pradėjau suprasti, kad manęs vakarė nereikia. Bet iš tikrųjų supratau, kad labai reikia, nes svečiai ateina į Amandus, ateina pas mane to tam, kad pamatytų, kaip aš dirbu, kaip aš darau. Ir tikrai yra daug svečių, mes meniu keičiam kiekvieną mielą mėnesį. Tai yra tikrai ne vienas svečias, ne viena pora, kurie ateina pas mus kiekvieną mielą mėnesį išbandyti to naujo meniu. Ir pamato, kaip mes tobulėjom, pamato, kaip mes keičiamės, pamato, kaip mūsų nuotaikos juda. Ir mano tikslas yra užtikrinti, kad ne tik svečiui viskas būtų labai gerai, bet kad ir mano kolektyvui būtų viskas gerai. Nes susidurėm su labai skirtingais svečiais, susidurėm ir su nuotaikomis kolektyvo, tai aš toks, žinot, ledlaužis, kur suklijuoja, sudraugauja visus ir ten vakarinės viduryje, pavyzdžiui, aš galėčiau pabėgti, kad nieks nieko net nesureaguotų. Ir tas toks mokymasis gaunasi visą laiką. Tu kiekvieną dieną su naujais žmonėmis, dėl ko man ir įdomu, kad kiekvieną dieną bendrauji su naujais žmonėmis, su jų emocijomis ir sprendi tas problemas. Dėl to nu, šitą restoranų verslą paverčia iš tikrųjų tokiu įdomiu, kad nu, turite dirbi su vienais dalykais, su produktų paieška, važiuoji į turgų, ten ieškai, kad tau kas atvežtų geresnę ten sulkutę, ar ten lašišą, ar dar kažką, ar daržovę. Per pietus jau sprendi su kolegomis klausimus, kaip tas gaminasi, kaip tas darosi, tas nepavyko, tas sudegė, suskrūdo ir visaip kaip. Vakare sprendi su svečiais, tada dar kažkas parašo, kad jūsų Facebook'e kažkas neatrašo, tada marketingistas paskambina, tada dar kažkas. Nu, tai būna šiaip daug įdomių tokių problemų, kurias sprendi ir tas problemas, jeigu aš priimu jas kaip iššūkį, kas yra labai įdomu ir tada kiekvieną dieną va taip pat sugebi ir važiuoti. Ne? Kažkada atsimenu prieš kokius 9 metus, paklausė pirmas klientas, kaip ilgai sugebėsi va taip pat eiti prie stalo ir apie kiekvieną patiekalą pasakoti. Jis apsilankė čia, kai tik atsidarėm pirmą dieną. Sako, aš negaliu patikėti, kad po 9 metų tu vis dar tą patį darai. Tai aš sakau, matyt, kad dar čia yra tik tai pradžia. Kad aš manau, kad aš ir po 20 ir po 30 metų džiaugsiu su tuo prieimu prie stalo ir vis artimesniu ryšiu su kiekvienu žmogum, kuris ateina. Tai čia matyt tokia viena iš įdomesnių restorano dalių, kur atsirado šiltnamis terasoje ne vien tik tam, kad čia auginti galėtumėm kažką, bet tam, kad svečiai nesibrautų sėstis į terasą. Nes terasa ir degustacinė vakarienė, kaimynai viršuje su 2 mažais vaikais, statybos aplinkui, užupis, man tai nėra labai priimtina. Aš noriu būti saugus, kad neužlis, kad neužpūs vėjas, kad neužeis audra. Ir tada taip įsikūrė šiltnamis, kuriame pradėjom kažką truputėlį auginti. Jis dar tik tai tobulės. Dieną tai dabar aš negalėčiau net parodyti, kaip čia viskas atrodo, bet vakare, tai vat, aš jungsiu, bent pamatysit, koks spektras šviesos yra. Aha. Tai vakare šitas balkonas jis šviečia visiškai fioletinė spalva ir žmonės, kurie pasirašo sėsti čia ir ten suvalgyti desertą ar dar kažką, tai mes tai priėmėm kaip papildomą tokią pramogą truputėlį ir tikrai būna daug nusiteikusių čia tai daryti iš tikrųjų.
Kaip tu galvoji, kada tas pasikeitė? Nes seniau ar ne, atėjęs į, vis tiek, tai ne, nu, ne baltų staltiesių restoranas, bet... Ne, visai ne. Jo, bet prabangus restoranas, ar ne? Nežinau, ar galima prabangiu vadinti. Matyt, kad taip, nes yra tikslas tas koncertas, yra tikslas, kad kaina būtų tokia, kainos ir kokybės santykis, kad būtų geras ir... Noris, aš manau, kad aš jau čia kuriu tokį restoraną, kur žmogus ateina visiškai kitokios patirties. Kad jeigu mes žinom, kaip valgom su įrankiais iš šalies ar iš vidurio, kad čia matyt, kad dar pagalvotum, ar tikrai taip, nes čia naujos taisyklės. Aha. Čia tikslas yra, kad stalas būtų paminkštintas, kad servetėlė būtų kitaip išlankstyta, kad lėkštės būtų sukurtos pagal patiklus, kad tik tai mums būtų sukurtos, kad niekur kitur to nepamatytum. Dėl to, nu, vat, pasakyti, ar čia yra toks įprastas prabangus restoranas, ne, bet matyt, kad mes tokie esam iš tų jau aukštesnės klasės restoranų, kur žmonės jau ateidami pilnai atsiduoda jums. Ir jie ateina į tą tokį, nu va, 2-3 valandų kelionę. Kur mes dabar? Tai gal tada nusileiskim, parodysim, kas ten yra po apačio, kas vyksta nuo tos 12 valandos maždaug. Tai va, tai mes čia jau nusileidžiam į tą tokį backstage'ą, kur už svečiai dažniausiai labai retai, kad apsilanko, nebent super artimi ir visa kas. Ir tai čia turim tokią... Pradžiai tai tokia zona, kur yra... Šita zona gimė per karantiną. Nes čia mes turim prieskonių. Aš nežinau, ar daugiau skirtingų prieskonių galima kažkur tai aplinkui dabar rasti tokios kokybės, ką mes čia turim. Tai jie yra iš viso pasaulio. Dalį aš pats parsivežiau, dalį parvežiu mums. Ir pradėjau galvoti apie mano atskirą prieskonių brandą, kur padarai mišinį prie mėsos, prie žuvies, prie daržovių. Ir žmogus gali nusipirkęs į... panaudoti ir gauti dalelę mūsų namuose. Mhm. Tai čia mes matom labai skirtingus dalykus nuo druskų, nuo mišinių, nuo ten, kaip pavyzdys, net kaip parodysiu, būna svečiam tikrai labai įdomu. Nėra užrašo dėl paprastos priežasties, nes čia yra druska su skrūntais svirpliais. Svirpliais? Taip. Okay. Kaip pavyzdys, tokių dalykų atsiranda, nes kažką prasiveži, kažką nori išbandyti ir druska yra tas dalykas tikrai, kurį aš daryčiausi namuose pats. Su kažkokiu skoniu. Tai čia turim su svirpliais. Ir tu valgymas jauti tą svirplį, taip? Tu jauti, gal ne kiek atsvirplį, bet mes čia kalbam apie idėją ir kas tai yra. Tu jauti skrudintą produktą. Kaip ir jeigu kepi mėsą, ar ne, tai va ta odelė mėsos pasifyla ir tu gauni jį. O tu pasakai klientams, kad jie valgo svirplį šiuo metu? Aš, svirplys yra labiau pasirinkimas. Turim keletą druskų, keletą pipirų, ko anksčiau matyt niekada nebūčiau daręs. Neduočiau druskos ir pipirui su pasirinkimu užsiberti ar ne. Dabar aš biškiai užaugau, aš supratau, kad reikia duoti svečiui nors kažkokią pasirinkimo teisę, nes ką valgys, tai aš neduodu jam pasirinkti, nebent jis turi vat, alergijų ar ten dar kažko, ar dar kažko. Kalbant apie kokybinius parametrus, ne, tarkim, pipirai. Taip. Aš perku parduotuvėje pipirus, tai nežinau, eurą sumokė, ne? Kiek Taip. Tu sumokė už savo pipirus? Paprastai tariant, tai matyt, kad kaina vis laik prasideda nuo 25 eurų, jeigu apie pipirus kalbu. Ar tai yra 25 kartus geresni pipirai? Man tai tikrai taip. Ar svečias namuose tai supras. Laikui bėgant, kai pradedi ragauti ir lyginti, tikrai taip. Kažkada man irgi pipiras buvo tik pipiras. Juodas, baltas, kai pradėjau studijuoti, kai pradėjau gaminti, grįžau į Lietuvą, vis dar buvo. Ir tada po truputį kažkas atveža vieną indelį dovanų, kažkas atveža kitą, tu išsibandai ir tada pradedi matyti, kad vienas pipiras turi dūmo, kitas pipiras turi tabako, trečias pipiras turi kažkokią tai, nežinau, sprogmenų kvapą ar ten šito gunpowder, kaip vadinasi. Parako kvapas atsiranda, ar ne? Nu, tai toks ir tada net ir su tais pačiais prieskoniais pradedi žiūri. Kartais pats išsidžiavini, pabandai, pavyzdžiui, rozmariną ar dar kažką, kokį gauni, kokią kokybę gauni. Ir tada supranti, kai tu gauni didelę pakuotę ir tu ten atsidaras, tu pamatai, kaip su jo buvo elgiamasi. Patau, kad ir mes čia prie tos lentynos galėtumėm užsilikti visiškai, jojo, tai. Ir čia turim tą zoną, kurioje viskas gimsta, toks. Neįprastas galbūt darbas pas mus, viskas yra gan ramu, nėra ugnies, nėra dūmų, nėra ten to rėkojimo ir mes turim ten konditerijos sektorių, va, turim mėsą pasirašinėjimą, bet per daug valandų po truputį taip gimsta ir taip visi pasiruošia viską atskirai ir galiausiai viršuje virtuvėje mes viską sudedam į vieną vietą, į vieną lėkštį. Ir... Kai nuomoji patalpas, tau reikia iš pagrindų įsirinkti vėdinimus, visą higieną. Teisingai, jeigu mes kalbam apie patalpas, kuriuose nebuvo restorano, tai čia yra begalinė investicija.
jeigu tu taip pasirenki. Aš esu taip daręs ir tai tikrai buvo labai skausminga, tikrai labai sudėtinga, labai daug investicijų reikalauja. Dėl to dažniausiai restoranai ir įsikuria nuomodami kitų buvusių restoranų vietos. Tai aš lygiai tą patį padariau. Čia supratau, kad nu, vat yra, ateini, pasižiūri, kaip kas išvedžiota, kaip yra prisijungimai. Jeigu tai suveikia, tai tada kodėlgi ne? Kodėlgi neperimti? Ir aišku, kartais baisu, kad buvusio restorano kažkoks šleifas ant tavęs sėdės, bet aš ne vieną kartą su to esu susidūręs ir supratau, kad reikia gerų pusės metų ir viskas pasimiršta ir tu turi tiesiog su to pats negyventi. Tu turi galvoti, kad čia yra Amandos virtuvė, čia yra Amandos restoranas ir čia ir bus Amandos restoranas. Tai čia toks viskas yra, visa virtuvė yra zonomis paskirsti ir neatrodo taip iš čia žiūrint, bet yra dalykų. Yra dalykų, kurie per naktį vyksta, kažkas leidžiūna, kažkas kepa tam, kad dienos metu sutrumpintumėm darbo laiką ir ilgi procesai jie galėtų pasidaryti savarankiškai. Krosnis jau yra šiais laikais protingos, jos nusistato drėgmę, temperatūrą, laiką, kiek nori ir jeigu nori ten 7 valandas kažką troškinti, tu gali į orkaitę įdėti ir ten kažkas, nu, vat, net kaip pavyzdys aš galiu parodyti. Mes turim, darom vienas iš komplimentų yra popkornai ir darom mūsų popkornus. Tai šitas dalykas nuo vakar vakaro džiuvo orkaitėje maždaug 8-9 valandas. Kas čia yra? Tai vat aš nelabai galiu papasakoti. Čia yra popkornai, juos darom mes patys ir paskui. Tai dabar jas neparuoštas, dar jis tik išdžiuvęs. Vakare jis praginsim ir pamatysim, kaip ten įvyksta arba neįvyksta. Tarsi čia finalė atrodys kaip popkornas? Ne kaip tas, kurį mes pažįstam, bet atrodys biškelį kit, labai visiškai kitaip. Kaip gimsta va, tokios idėjos? Ne? Čia, nu, jeigu aš sugalvočiau ne, namie kokį tokį eksperimentą daryti, esu daręs nesąmonį, ne? Tai nieks to nevalgys ir sakys viską čia nesąmonį. Bet jeigu tai padaro aukštos klasės šefas, tai yra... Tik visi, ne? Žinot, aš taip tikrai labai dažnai svečiai klausia, kaip gimsta mintis idėjos. Tai kaip ir daugelėje profesijų yra bazė, kur tu žinai, supranti kaip. Ir tada nuo tavo jau noro ir pasaulėžiūros, turbūt suvokimo, kaip kam, kas gali būti įdomu, tada prasideda rizikos, kur tu rizikuoji, bandai, maišai, miksuoji ir atrandi kažką naujo, kas pasidaro tavo vizitinę kortelę. Gerą dieną, kas tai? Labą dieną. Aš žinau, kad didelių kompanijų vadovai dažnai neturi laiko, bet radat. Buvo priverstas rasti, nes taip jau mūsų marketingo skyrius ir viešų ryšių sakė, kad reikia. Kad reikia atsistoti ir papasakoti, ne? Mes džiaugiamės, nes smagu, kai įsileidžia didėjai į savo virtuvę, nes tie didėjai yra išmokę į spaudą pasakyti gražiai ir tos tikrosios virtuvės mažai pamatom. Tai šiandien pasistengsiu pasigilinti, kiek jau leisit. Prašau. Gerai? Ir esate įsikūrę naujoje vietoje, tai aš galvoju, jeigu prasėsim ir paklausinėsiu to pačiu. Gerai. Gerai? Prašau. Ne? Tai mes, kaip matote, esam čia mūsų priimamajam ir esam 7 viršutiniam aukšte. Šitam aukšte yra įsikūrę mūsų vadovai ir šitam aukšte vyrauja pasitarimų kambariai ir atskiri kabinetai, kuriuose sėdi po vieną žmogų. Tai gal parodyčiau mūsų pačią didžiausią salę pasitarimų. Tai, kaip matote, vadinasi Nemonas. Visam šitam aukšte pasitarimų kambariai turi upių pavadinimus, aha, kadangi šitas didžiausias, tai... Tai pavadinimas yra Nemonas. O kiek yra vadovų pas jūs įmoniai? Nes jūs valdot visą, ir kelių verslą, ir statybų taip, verslą, ir investicijas visas. Taip, tai tiesiogiai aš turiu po savim 9 žmonės. Supratau, einam toliau, pasižiūrėsim. Taip. Aš galvoju, jūs kaip statybininkas, tai jūs geriausiai žinot ir skaičius, ir visą logiką. Ar verta savo turėti nusipirkti, ar verta nuomotis, jūs čia kaip esat padarę? Čia jums priklauso, ar jūs žinomaitės? Mes nuomininkai. Bet ir pastatė šitą? Taip, mes pastatėm. Ir čia mes nebuvom vystytojos nuo pat pradžių. Čia mes buvom rangovos nuo pat pradžių, valdėm projektavimą ir statybą. Ir dabar dar ir prižiūrim šitą pastatą, tai administruojam ir prižiūrim visos techninės
techninius visus dalykus, klausimus sprendžiam ir panašiai. O kokia logika yra? Jūs esat statybininkas, negalėtumėt pastatyti savo biurą ir savo įsikurti tvarkingai ir savo patalpose gyventi? Kodėl mes sprendėt nuomoti? Mes taip ir esam padarę. Ir Vilniuje Grand Office mes ir turėjom tą pastatą, mes jį ir suprojektavom, ir sklypą pirkom, ir paskaitį keitėm. Išnuomavom visą ir pardavėm fondam. Taip žymiai labiau apsimoka, ne? Na, gal čia kiekvienas turi savo strategiją, bet mūsų korporacijos strategija buvo tokia, kad mes dalyvavom trumpais pinigais ir tuos jau daiktus, srautinius įsigijom, parduodam, nes kad grįžtų pinigai ir galėtume vėl vystyti. O jeigu tai būtų jūsų pinigai, jūs tokį pat sprendimą priimtumėt, nuomotis ar turėtumėt savo nusipirkęs? Turbūt nebūtų taip, kad viską vien tik tai savo, nes turbūt mūsų tada galimybė skolintis mažėtų. Ir visi turi tam tikras ribas skolintis. Tai gal dalį turėtume, gal dalį neturėtume. Taip kaip ir mūsų korporacija, beje, dalį turi ir nuomoja, o dalį nuomojasi. Tai čia iš korporacijos pusės žiūrint, toks sprendimas yra dėl to, kad kuomet turi savo balansę kažkokio nekilnojamo turto, mažėja tavo galimybė skolintis, ar ne? Taip. O jums to apyvartinių reikia kartais greitai ir daug, ar ne? Ir ne tik, kad kartais, mums jų pastovi reikia, kadangi mes vystytojai, tai statom ir biurus, ir gyvenamą būstą, tai jūs įsivaizduokit, vat, nuperkė sklypą, darai detalų, darai techninį projektą, pradedi statyti. Tai pinigai grįžta tik pasirašius notarinę sutartį. Tai 3 metus tu tik pinigus dedi ir jie net negrįžta. O įrenginėjant infrastruktūrą visam kvartalui, kaip pavyzdys, kokiam 4-5 hektaram, įsivaizduokim, kiek reikia įdėti pinigų. Tai mes tiesiog nepavežtume. Nepavežtume, nes tai ilgi procesai. Gal ir pavežtumėt, bet niekada akcininkam neišmokėtumėt dividendą tada, ne? Arba taip. Pas jūs įmonėje iš viso kiek žmonių dirba? Apie 750. 750. Kiek jūs turėjot užkrato atveju per visą šitą laikotarpį? Ne vieną. Ačiū Dievui. Kaip įmanoma, turint tiek žmonių, čia visi kalba apie tai, koks baisus ir kaip lengvai užkrečiama, ir su tokia didžio kompanija, ne vieno atveju neturėjot. Kaip čia taip įmanoma? Na, jūs ir dabar turbūt ant stalų matot tuos dezinfekavimo skysčio buteliukus ir prieėjimo mūsų, ir tas pats yra aikšteliai, ir biurus dezinfekuojam kas kiekvieną dieną, ir aikštelės būdavo plauna po kelis kartus per dieną, būtinės patalpos turiu minti. Žmonės nedirbo viduj, taip mums labai sėkmingai susiklostė, kad infrastruktūra tai visą laiką laukia. Ir tas atstumas tarp žmonių jis yra pakankamas. Na ir rangos versle ir būstė gavosi taip, kad statėm karkasus dar tik tai pastatų. O įrenginėjom gretimai esantį Šiaulių banko pastatą, tai žmonės išskirstėm per aukštus. Kaip pavyzdys, staliai pertvaras daro vieną dieną vienam aukšte, santechnikai įrenginėja vedinimą vandentiekį kanalizaciją kitam aukšte. Na ir po kažkiek tai dienų jie pasikeičia, kad nebūtų maišymuose. Jūsų kabinetas? Taip. Galim pažiūrėti? Einu, labai smalsu. Turėjot tokį, kai įsirenginėjot biurą, reikalavimą, kad jūsų kabinetas būtų kampinis? Taip norėjau. A ne? A kodėl taip? Nu, mes esam Kaune, mes esam prie Žalgirio arena, aš esu Žalgirio fanas. Fanas, aha. Ir varžybų jokių nepraleidžiam. Ir aš toks, pietinės pusės mėgėjęs. Čia kaip gavosi, kad pietinė pusė. Aš galvoju, jūs pateisinant ar ne, nes vis daugiau vadovai atsisako savo kabinetą. Reikalingas kabinetas ar ne, vadovai? Nu, iš tikrųjų, žinokit, reikalingas. Reikalingas ir ne vien tik turbūt dėl manęs. Reikalingas ir dėl užsakovų. Nes jūs kaip matėt, čia pas mus visur stiklas. Taip. Ir va šitam kambary nėra stiklo į vidų. Kai kurie užsakovai net nenori, kad kažkas iš anksto žinotų, kad jie gal statys kažką didelio ir taip toliau. Tai va būna taip, kad mes būnam čia. Ir aš net atsinešu daugiau kėdžių. O šiaip open space'o, pas jūs šiaip nėra open space'as, kabinetinė tvarka, ar ne? Šiai čia taip. Apačioje sėdi po daugiau žmonių. Ir kadangi aš biurus statau jau daugiau negu 20 metų turbūt, tai buvo tas vajus to open space'o. Ir man pačiam teko jame būt. Aišku, tuo metu aš jau irgi buvau atskiram kabinete, bet kolegos kiti buvo tam open space'e. Na, bet yra šurmulio. Mes turim projektuotojus, turim architektus, konstruktorius, technologus, kuriems reikia susikaupti, teisininkus.
Ir jeigu visi, kaip statybos vadovai ar gamybininkai ar, ar projekto vadovai grįžę į biurą iš projektų pradėtų garsiai kalbėti, arba kalbėti taip, kaip jie pratę kalbėti aikštelėje, tai, tai kitiem kolegom nebūtų labai gerai dirbti. Tai ir, ir mums ypač, vat, kaip užėjo karantinas, tai labai pasiteisino, kad mes išsiskirstę žmonės. Tai jūsų spėjimas, kur, kaip biurai toliau vystysis? Open spaces ar visi grįžt į atskiras erdvės? Nu, aš sakyčiau, kad bus per pusę. Bus ir atskirų patalpų, bus ir, bus ir open space'ų. Tai čia, kaip matote, yra Neris, antras pagal dydį pasitarimo kambarys, Merkys, čia, matot, visur, visur stiklai, visur visi mato, kaip kas juda, kaip kas, kaip kas ką daro. Tai vat, kaip minėjau, čia mes turim tokius kabinetus, kur sėdi po vieną vadovai. Čia turim pasitarimų kambarį, čia tokia virtuvėlė mūsų, rūbinė. Nu ir visas, visas aukštas. Supratu. Dabar galėčiau parodyti, kaip mūsų kolegos sėdi žemiau. Einam, pažiūrėsim. Nulipam į šeštą aukštą. Tai turim čia tokią mūsų erdvę. Ja pasidarėm, pasidarėm, kadangi irgi mūsų padaugėjo ir mūsų baltų kalnierių yra maždaug 250. Taip ir vadinant, balti kalnieriai, ne? Na, inžinierinio to personalo vadinamo. Tai būna taip, kad būna mūsų bendri suėjimai, statybininko diena ir panašiai, ir, ir, ir turim vasarinį renginį. Aišku, darom juos ne čia, nes čia truktų vietos, darom kažkur, kažkur išoriai, gamtoj. Kiek procentaliai pas jūs yra administracijos žmonių ir kiek yra tie, kurie dirbo objektuose? Tai jau tikrai turim 500. Tai čia visi beveik tikri statybininkai. Gerai, jo. Vieni inžinieriai, kiti mūrininkai. Tai darbininkų turimo 500. Aišku, darbo turėtume turbūt mes, sakykim, porai tūkstančių turbūt. Šiandien, ar ne? Jo, jo. Bet mes tą daliname su mūsų subrangovais ir, na, kaip pavyzdys, yra tinkavimas toksai darbas, ar ne, arba plytelių klyjavimas. Tai mes samdom tam darbui specializuotą subrangovą, kuris tik tai tinkuoja. O kiek turit ukrainiečių ar baltarusių? Neturim. Iš vis neturit? Baltarusių turėjom keletą ir, ir jų turbūt yra keletas, bet tai nėra kritinė masė. O čia įmonės politika tokia, ar ne. Kodėl? Nu, kad žinokit. Kad visi sakė, o ukrainiečių prisivežėm, vežom ukrainiečius. Nu, mes neturim, nes, kaip minėjau, toj pastatų statyboj, tai ta kausta skaičiuoja, senoji kausta skaičiuoja virš 50 metų ir čia daugelių darbuotojų yra vienintelė darbovietė. Jie atėjo, kas po armijos tarybiniais laikais, tai tas pats mūsų statybų direktorius atėjo po armijos 82 berods metais, nesiskaičiuokim, kiek jisai kostoja. Ir jo vienintelė darbovietė. Tai, tai, 38 metus dirba. Na, taip. Tai ir tų darbininkų tokių turim, kurie atėjo ir 90 metų pradžioj ir, ir, ir važiavo dar į anais laikais į, į Sibirą dirbti ir į Ukrainą, nes tuo metu greičiau duodavo butus. Dirba ten kelis metus ir tada grįžta dar tarybiniais laikais, tada gauna ar teisę kooperatinį būtą pasistatyti ar kažkaip tai panašiai. Tai, tai jie ir liko. Aš galvoju, šita bendrovė ir va, ta grupės, tas įmonės, vadindavo seniau kausta, būdavo ten įtkausta, ten įtkausta būstas ar kažkas tokio, ne? Ir žinau, kad yra ir, gal ir jūsų konkurentai, ne, kaip jie vadina, autokausta. Kodėl Kaune va, tos įmonės kausta tą žodį naudoja? Iš kur čia? Tai Kauno statyba. Ir ta autokausta tai buvo, buvo kaip, kaip anų dienų kausta 93-94 metais statė valymo įrenginius Marveliai. Tai buvo, buvo ta pirma valdyba vadinama, ten, buvo transportas ir buvo, buvo autokausta. Ir paskui tą, tą mašyklę betono ten pardavė ir, ir taip ir liko ta autokausta ir, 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 ir IT kausta. O IT kausta tas pavadinimas atėjo 2004 metais, nes 99 metais kontrolinį akcijų paketą įsigijo YIT'as iš Kaustos. O kaip jūs sakot, YIT ar YIT? Angliškai YIT, o lietuviškai YIT'as. Tai, o YIT'o atėjimas čia ir įsigijimas tos, tos Kaustos irgi toks įdomus, jie buvo subrangovas Kaustai valymo įrenginiuose. Prasislenkančius klojimus darė ir, ir betonavom ir, ir paskui tas subrangovas. Išsitraukė pinigų ir, ne, ir parodė, kas šeimininkas. Tai va. Gerą dieną, gerbiami žiūrovai. Tai
Noriu pristatyti jums šiandien komandą. Net nežinau, iš tikrųjų, kaip jūs įvardinti. Apie jūs aš išgirdau pirmą kartą iš spaudos. Ir būčiau jūs netkreipęs dėmesio, jeigu šalia jūsų būtų neatsistoję garsus vardai investuotojo. Ne ten. Vaizdgaizai, Tesonetas, Makieka ir visi kiti. Tai kai tokie vardai atsistoja ir kažką investuoja, tai nu, matyt, mintis yra gera. Jeigu pritraukia tokius grandus, reiškia kažką prasmingo ir gero veikia. Tikėtina, kad jums gausis. Arba ne. Matysime, ne? Tai čia yra trys vyrukai, kurie jūs esat founderiai, ne, šito daikto visi. Taip. Tai Lukas, Benas ir Tomas, ne? Gali trumpai pasakyti, kaip jūs pasiskirsti esat? Jo, tai Benas yra verslo vadovas, verslo plėtros vadovas, Tomas yra produkto vadovas. O šiuo žiūrėjau, esu tiesiog vadovas. Tu tiesiog galga gauni. Tiesiog galga gauni, jo. Supratau. Tai kod, aš galvoju, mes eisim gal pasižiūrėti, ne, ko jūs užkomat. Bus galimybė produktą pamatyti. Jo, galėsim parodyti trumpai. Jo. Gerai, jeigu... Tai gali kreft, jo. Jūs paliekam. Gerai, pabaik. Tai mes esam čia įsikūrę tokioj naujoje vietoje, Tech Loftas Vilniuje, naujamiestyje. Tai einam parodysim turbūt, kaip atrodo vidus. Tai Turingo irgi tokia viena iš idėjų yra, kad mes neturim tokios vienos gal fizinės vietos. Mokymas vyksta remote friendly, mes taip sakom angliškai, lietuviškai, nuotoliniu tokiu paskirstytu būdu. Tai studentai gali iš bet kur mokytis. Tai yra tokia platforma, produktas. Aha, o čia, palauk dar, čia kas per vieta iš vis yra? Čia yra kavinutė tokia, kur gali atit žmonės, tiesiog kas yra community nariai, ne tik community nariai. Pabūtų, susitiktų, pasimyčių. Čia nesiniai atsidarė hubas, ar ne naujas, ja. Nebuvo iš čia. Ja. Okay. Ja, pirmą kartą čia net atidarimo oficialus nebuvo. Tai va toks pirmas kartas, gal filmuoti čia šitas platformas irgi. O klausyko, Turingas, tai čia yra su Turingo mašina kažkaip susiję, ar ne? Jo, šiaip idėja yra su pačiu mokslinio kalno Turingu. Mes jo įkvėpti iš tikrųjų sukūrėm. Turing site šiaip vadinasi, visas kietinis brandas. Ir po jo pakrenta kelios kitos įmonės. Tai yra Turing School, skaitmeninių kompetencijų mokykla vaikams. Tai mes dėstom Kaune, Klaipėdoje, Vilniuje jau keli metai. Ir va, dabar naujas produktas, kurį gavome, jis yra Turing College. Tai yra jau testinumas. Tie vaikai užauga, išmoksta programuoti ir neberanda savo vietos tradiciniam universitete valstybiniam, sakykim. Tai būtų tikslas juos tada atves pas mūsų Turing College, kur mokymas vyksta visiškai kitaip. Tai sakykime, toks alternatyvus koledžas kitoks, kur mes sakom, neduodam diplomą, bet duodam darbo vietą, kur yra gerai apmokama. Tai tuo mes ir skiriamės nuo kitų dabar jau esančių, sakykime, universitetų. Tai va, tvirsų modelis mūsų. Tai jūs nesat kitoks. Dar viena nuotolinio mokymo platforma? Ne. Tai va, mes iš tikrųjų nemažai laiko ir patys investavom žiūrėti, kaip padaryti kitaip ir nekartot klaidų, kurios daro tas mokymo platformas. Nes nu, Coursera visi, pavyzdžiui, žinom, bet statistika tokia, kad tik, pavyzdžiui, nuo 5–15% žmonių baigia tos kursus. Tai pats efektyvumas Courseros kaip platformos nėra didelis. Tai mes ką ir padarėm, išsianalizavom, kas yra esmė mokymas, tai pavyzdžiui, socialinis aspektas svarbu, patys žmonės, kurios sutinka, yra esmė. Tai mes šitą dalyką išlaikom, Turing College, tai žmonės sutinka ir bendrauja fiziškai, jie nėra priversti būtent ateiti mokytis fizinį vietą, bet yra renginiai, veiklas taip toliau, bet mokymas gali vykti tau patogiu būdu iš namų ar iš bet kur. Tai viskas yra nuotoliniu būdu? Ja. Prie savo kompanijos. Taip. O jūs jau esat veikinti ar ne organizacija? Jo, mes jau kaip organizacija veikiam 4 metai. Šiaip iš tikrųjų pradėjom net ne Lietuvoje, Olandijoje visą veiklą, prie Erasmus universiteto. Tai čia Lietuvoje gavosi taip tiesiog, kad visi founderiai Lietuvoje buvo ir po studijų čia grįžo ir Vilniuje apsistojo. Ir taip gavosi, kad čia dabar yra būstinė ir pagrindinė veikla vykdom. Čia vat komanda mūsų, ne visa, bet dalis. Irgi dalis komandų iš tikrųjų nuotoliniu būdu dirba. Tai dabar komandų yra beveik 30 žmonių. Tiek mokyklo priepus, tiek koledžio. O kiek komandai žmonių iš viso? Taip pat apie 30 yra. Tai yra konsultantai įvairius irgi iš užsienio. Tai, sakykime, tas skaičius varijuoja, bet 30 yra, sakyčiau, toks fiksas dabar, kiek turim. Aha, o čia jie full-time skaitas tie 30 žmonių? Jo. Ja. Tai čia ir per mokyklą skaitinių kompetencijų, Turing School ir koledžio. Turing College, tai yra ta koledžia saugusiems IT studijuoti. Supratom. Tai žodžiu, šiandien jūs turit mokyklą, turit koledžą, ką po to turėsit? Turėjom ir IT įmonę. Šeimininio gyvenimo mokyklą.
saugusiu. Trečią amžiaus universitetą gal. Ja, bet turėjom ir IT įmonę iš tikrųjų, čia tokia įdomesnė istorija. Tai IT įmonę uždarėm, nes tiesiog dėl kelių priežasčių ir COVID-as atėjo. Tai mes buvom tokia startuolių studija, dirbom su startuoliais. Ir juos konsultavom ir kūrėm produktus jiem. Tai irgi buvo tokia gera pamoka, kad reikia, nes buvom diversifikavę, buvo koledžas, ne koledžas dar nebuvo, buvo mokykla, buvo IT įmonė. Ir tada pamatėm, kad truputį ekonomika keičias ir reikia persirinti, tai didžioji dalis komandos perėjo. O užsiminėjo jūsų IT įmonė? Tai IT paslaugas, tiesiog kūrė produktus, programinę įrangą, dizainus kūrė įvairiam klientam. Aha. Aš kaip tik girdėjau, ne, kad per COVID-ą visos IT paslaugos šovė į viršų, ne? Nu, va, įdomu, nes mūsų labai tokia nišinė buvo klientūra, startuoliai. Tai ne didelės korporacijos, aha, tai jiems šiek tiek kitokia situacija buvo, nes jie kaip tik turžus susivežė. Tai persirintot reikėjo? Nu, tai vat mes ir vat atidarėm koledžą po kelių mėnesių. Tai nebuvo tikslau šiaip persirintot, uždaryti vieną veiklą, tiesiog nusprendėm ir dabar vat 100% visa komanda dirba ant koledžo. Tai turim savo produktą, nebereikia kažkam kur produktą. Tai perimta kelią irgi per paslaugų sektorių, kai tu kuri kažkam kažkokią paslaugą ir jau tada, kaip paslaugų tikėjas, turi tas visas aktualijas ir pliusus ir minusus to, to darbo. Tai Tomas galės daugiau apie produktą papasakot. Tai iš tikrųjų mūsų produktas yra orientuotas į studentų mokymasi, jau kaip Lukas minėjo greičiausiai. Ir svarbiausias mums dalykas yra iš tikrųjų, kad studentai būtų pasiruošę darbą. Ir pasiruošę darbą rinkti. Tai kada jie ateina pas mus ir mes visus švietimo procesus per tą prizmę ir kūrėme. Tai reiškia, kada tu esi universitete, tu tik įpranti atsiskaityti, skaityti knygas ir atiduoti darbą. Pas mus studentai mokosi savo greičiu, pas mus nėra paskaitų, nėra egzaminų ir studentai tikrina vieni kitus, kas yra labai svarbu. Ką reiškia tikrina vieni kitus? Tai studentas vieną savaitę gauna paketą užduočių praktinių, kurias turi išmokti ir atlikti. Ir jas pas mus ruošia mūsų samdyta education komanda, kuri dirba rinkoje, yra rinkos lyderiai, įvairių žmonės iš Vintedų ir kitų didžiausių įmonių. Ir studentai atlikę tą projektą, jie atsiskaito į kitiems studentams. Ir taip pat mūsų samdytiems žmonėms, kurie ir kūrė tą programą. Ir tokiu būdu mes užtikrinom, kad jie mokinasi ginti savo nuomonę, pristatyti savo darbus ir tokiu būdu tobulėja. Na, pavyzdžiui, kas gali būti projektas? Kokia tema? Projektas tai būtų kažkokia užduotis praktinė, kuri to duoda, pavyzdžiui, duomenų rinkinį kažkokį ir to kažką tai reikia su jo padaryti specifinį darbą. Bet tai yra labai panašu į darbo rinką, kas yra labai mums svarbu, nes tuomet žmogus išėjęs į darbą, jis jau pažįsta tą aplinką ir kaip reikia dirbti. Nes praktiškai mūsų mokymasis vyksta agile, galim sakyti. Lygiai taip pat kaip ir darbe. Tai kitu atveju, kada tu pabaigi universitetą, tai vėlgi tu galėtum nueiti darbą ir tu nemoki komentuoti kitų darbą ir nemoki ginti savo nuomonės. Visus to dalykus mes mokinam. Aš esu girdėjęs, ne, kad Lietuvos didžiosios programuotų kompanijos, jos turi savo akademijos programavimo ir ten apmoko moksleivius ir studentus, ne? Tai jūs kažkas tokio esat, tik tai dirbat ne vienai kompanijai, o dirbat rinkai. Ar nebus taip, kad nes vienas iš jūsų investuotojų yra Tesonetas, kad ateina Tesonetas ir sako, kiek paruošit, viską mes paimsim? Dabar tokios kalbos kaip ir yra, tai dėl to ir jie investavo su idėja, kad jiem reikia ir labai reikia ir šitas sprendimas mūsų atitiko ir jų viziją ir tuo pačiu leidžia jiems fokusuotis verslą, nes aišku, galėtų tas nedas įkurti savo akademiją, bet kaip sakant, visi turi fokusuotis tai, ką geriausiai moka. Tai visi IT edukatoriais geriausiai gal netaps, o mes čia yra mūsų full-time darbas ir tikimybė, kad mums pasieks potencialiai yra didesnė. Tai suprasdami tas sunetas ir investavo su šitą idėją. Arba kažkas iš jūsų labai gerai pardavė jiems. Irgi galime svarbėti. Viena čia Beno funkcija? Jo, Benas mūsų pardavėjas. Ir aš papildysiu Luką, nes mes ir darom labai stiprią atranką iš tikrųjų studentam patenkantiems pas mus, nes mes prilyginam, tai taip pat yra kaip darbo visas procesas atrankos. Tai mes turime užduotis, kurias ten turi atlikti, tada turime interviu ir tik tada priemame. Jeigu aš dabar pažįstu Luką, man bus lengviau įstoti, ar ne? Tikrai ne. Užduotis tos pačios. Supratu. Gerai, tik ką, sėkmės. Kada startuojat beje? Lapkričio pirmą, pradedam. Oficialiai? Pirmą kursą ir pradėsime su 31 studentų, kurie studijuos pilnu etatu. Tada gruodžio pirmo pradėm su pusę tato studijomis ir tada jau seksime toliau studijomis vasarą mėnesį. Good, puikiai. Mirusiųjų dieną startuoja. Sėkmės. Kad prisikeltume švietimą gal.
Benai, tu esi už verslo plėtrą atsakingas, supratau, ar ne? Taip. Kas tai jūsų atveju yra verslo plėtra? Manau, kad verslo plėtra yra pirmas dalykas, kad mes turėtume kuo daugiau įmonių, kurios yra pasiruošęs priimti mūsų darbuotojus, mūsų studentus, jų potencialius naujus darbuotojus. Ir iš esmės, verslo plėtra yra tas dalykas, kai mes galime įtraukti į mūsų programą tam tikros įmonės užduotis, praktinės ir pagal tas turimas praktinės užduotis studentas jau studijuojantis gali pradėti galvoti, kad kai jisai praeis tam tikrus pagrindus, jisai galės specializuotis į tam tikrą įmonę ir kai jisai jau pradės specializuotis būtent pavyzdžiui, pavyzdys galėtų būti, kad yra sukuriama Vinted arba Soneto specializacija ir studentas ją pasirinkęs, kadangi mes dirbame kartu tiek su įmonė, tiek su mūsų komanda, įmonė ir studentas žinos, kad prie tą būtent treką, būtent tą programą, jisai yra pasiruošęs ateiti į tą įmonę. Tai jūsų atveju klientas yra įmonės, kurioms reikia jūsų studentų. Taip. Ir jie gali kontroliuoti savo pageidaujamų studentų arba tų žmonių, kurie vėliau ateis pas jos darbą, tą procesą, kaip jie mokosi, ne? Ar negali? Taip gali, plus, kadangi mes esame numatę tam tikrą skaičių studentų, kuriuos mes ruošime, jie potencialiai gali žinoti, kada jie gali tikėtis tų specialistų, kurie ateis pas juos. Ar aš galiu paimti savo darbuotojus ir pas jūs atsiųsti ir apmokyti? Jeigu tai yra būtent data science, tada taip. Aha. Jeigu ne, tada šiek tiek gal kompleksina, nes mes kol kas specializuojamės tik tai data science. Bet ta prasme, tai nėra vien tik apie studentus, tai yra tai, kad aš, jeigu aš užsiimu IT verslu, programinu kažką, aš galiu paimti savo žmonės ir pas jūs atsiųsti ten papildomai pasimokyti, nežinau, domenų bazių ar kažkas tai bebūtų. Taip, faktas. O kas yra pigiau? Susirasti rinkoje specialistą ir susimokėti įdarbinimo agentūrai, tarkim, 2200. Ar tik kiek beje mokslai kainuoja pas jūs? Tai šiaip mokslas už mūsų studijas yra 9000 eurų. 9000 eurų už 6 mėnesius? Taip, už 6, jeigu tai yra full-time'as, tai būtent pilno etato ir part-time'as, jeigu tai yra 9. Čia dar tik, kad pabrėžiu, yra du būdai, kaip galima sumokėti. Yra iš karto, jeigu turi pinigų, tai būtų 5000 eurų. Jeigu ne, tai remi income sharing agreementą, tai paimų dalinimuose. Okay. Kaina didesnė, yra 9. Beveik dvigubai, ne? Ja. Supratau. Tai va, klausimas mano tas pats. Kas yra pigiau, ar pasamdyti headhuntingo agentūrą, kurie jis man ir susamdys tos programinius iš rinkos surinks, ne? Ar iš jūsų nusipirkti studentų? Tai manau, galima išskirti šitos du dalykus, nes pirmas dalykas yra, kad jeigu tu pasamdai headhuntingo įmonę, pirmas dalykas, kad tu faktas, kad gali gauti on popierus labai gražų save, ir labai, galiu sakyti, su kompetencijomis atitinkantį studentą, bet tu nežinai, ar tikrai jisai atitinka tam tikras dalis, kurias turi specifiškai tą įmonę. Ne, klausykiau, aš esu tikras, tarkim, jeigu už vieną atlyginimą ne agentūra paima, tai bus, nu, tarkim, jeigu atlyginimas programuotojo, gero programuotojo, 5-6 tūkstančių eurų, ne? Tai agentūra pasims 5-6 tūkstančius eurų, tai už 6 tūkstančius aš esu tikras, kad atrinks pakankamai gerą žmogų. Tai gal ir pakankamai gerą, bet klausimas, kiek tai užtruksta? Nu, ne daugiau negu 6 mėnesius. Ir čia dar priklauso, sakykime, reikia atskirti apie seniorus, taip, mes neruošėm seniorų po Turing College, tai yra žmonės, kurie jau ten 5-6 metus patirties, ir tų seniorų Lietuvoje yra suskaičiuota ant vienetų, ar ne, ir tai tu realiai iš kitos įmonės bandai nugrėbti tą specialistą, o mes šiuo atžvilgiu sakom, mes paruošim naują resursą, kuris dar nėra materializuotas rinkoje, naują žmogų, kuris ateis ir tau nereikės jo bandyti pervilioti ir paskui iš tavęs bandys pervilioti ir tas procesas dabar labai toks įtampoje iš tikrųjų tai pasaulyje vyksta. Ar tas studentas, jeigu už mane moka įmonė, ar tas studentas įpareigoja atidirbto įmonėje kažkiek laiko? Taip, mes šitą esame dalį nusimatę, kad studentas turi įsipareigojimą dirbti nuo 2-3 metų. Jeigu studentas, būtent jau naujasis darbuotojas, nusprendžia palikti be tam tikrų priežasčių įmonę, jis vis tiek turi grąžinti tada įmonę. Tą dalį, kurią sumokėjo būtent mums. Tai man keptų bulvių su kefiru. Laisvai. Jo, jo. Daugiau esi šefas ar daugiau esi vadovas?
Aš esu daugiau vadovas ir tas toks už kūrybą ir už tai, kad mes būtume matomi atsakingas žmogus. Kad aš meniu kuriu. Bet nėra taip, mes neturime receptūrų, kurias perduočiau vyrėjams ir sakyčiau, va čia taip turime įgyvendinti vienai par kitaip. Aš duodu užduotį, tai bus morkų kremas. Ir tada, kas kaip gali, tas taip įgyvendina tai, kaip jie suvokia, bet jie su manim dirba daug metų. Tai jau ne vieną kartą yra gavę pastabų, kaip aš norėčiau, kad būtų, ir tai galiausiai susideda. Ir tada man yra labai patogu, nebūnant virtuvėje, įgyvendinti vieną ar kitą patiekalą. Jeigu jūs klausiat, ar aš esu toks kaip Gordonas Ramzis pragaro virtuvėje, tai ne. Pas mane tikrai nėra kviečiami dirbti tie žmonės, kurie nori va tokios virtuvės, kuri būtų su daug triukšmo, daug žaibų, daug ugnies, daug dūmų, viso ko. Pas mus signalizacija, ypač prieš gaisrinę, labai jautri, tai to niekada negali būti nei iš kolektyvo, nei iš virtuvės pusės. Ar aš neklystu, čia yra tavo ketvirtas bandymas padaryti restoraną? Ne, nes tai yra penktas. Penktas. Nežinau, ar bandymas iš tikrųjų, aš vat, tikrai būna pagalvoju, nes kai atidarinėji, tai tikrai turi nusiteikti klausimams, kodėl, kas vyksta, kodėl reikia keisti, bet iš tikrųjų pagalvokim, kad tikrai labai nedaug restoranų yra aplinkoje, ypač Vilniuje, kurie dirba daug metų neperstojimui, nes žmonėms, jiems iš tikrųjų reikia vis atnaujinimo, jiems reikia, kad jeigu tu nori juos kviesti, tai tu arba keičiu meniu kiekvieną mėnesį, bet to ne visą laiką pakanka ir mano toks įsitikinimas, kad kartais tikrai reikia pakeisti natūraliai tą vietą, bet nu, man taip buvo. Turėjau partnerę, išsiskyrėm kaip pora, nelabai norėjosi dirbti kartu, pasitraukiu, ar ne? Atsidarė pirmas dublis, buvo tobula vieta, tikrai mažuliukė, vat kaip šitas restoranėlis, kur verslo modelis buvo dar geresnis negu... Čia prie stoties, ne? Čia prie stoties, ar ne? Taip. Kur du kartus per vakarą kviesdavau skirtingiems laikams. 6 valandai ir 8 valandai ir mes tai sugebėjom įgyvendinti su labai maža komanda. Atsirado bičiulis, patapo partneriu, atidarėm didžiulį gremėzdą Trakų gatvėje. Didžiulis, bet per didžiulis projektas. Mano tikslai buvo vienokie, jo buvo kitokie. Išsikalbėjom apie tai tik tai po poros metų, kai projektas tęsiasi ir supratom, kad nevyksta niekas taip, kaip mes norim abu ir tiesiog vėlgi aš pasitraukiu, jis liko tame projekte. Tada gimė Amandus, irgi labai geras projektas, bet po 3 metų buvimo Rusija daugiausia, didžiausia laiko dalį, tai iš tikrųjų taip biškelį pavargsti ir nori, kad būtų biškelį kitaip. Ir ten projektas buvo viešbutė vis dėlto. Tai buvom labai atsakingi nuo viešbučio ir karantinas ir korona labai palietė mus ir kažkaip tai reikėjo judėti į priekį, nenustojant. Ir man labai dažnai būna tik tai tu kažką susigalvoji, kad būtų įdomu ir taip paukštis skambutis yra žiūrėk, važiuosiu apžiūrėtų patalpų, gal tave domintų. Ir aš atsiradau restorane, kuriam, kaip čia, patalpose, kuriuose buvo restoranas, tikrai rimtas ir garsus, ir man toks buvo klausimas, ar tikrai aš čia noriu, bet kai jį tuščia pamačiau, visai pasijautė, kad aš čia galiu nudažyti ir padaryti, kad čia būtų mano. Mhm. Tai čia yra penktas iš tikrųjų projektas, kuris aš taip manau, kad nu, užsibus. Tu dabar esi vienas savininkas šito restorano. Taip. Tai yra pirmas tavo restoranas, kur tu esi vienas. Visiškai vienas. Ar mes galim padaryti išvadą, kad tau nesiseka dirbti arba pasirinkti partnerių? Visiškai teisingai. Aš pats jau apie šitą esu galvojęs ir tikrai nuleidžiu galvą žemyn. Tikrai atsiprašau partnerių, su kuriais dirbu ir su kuriais nepavyko. Matyt, kad man yra geriausia būti vienam ir aš galiu labiausiai atsakyti už to projekto sėkmę, kai esu vienas. Nes tada... Būna biškelį mažiau skaičių, negu turėtų būti, būna daugiau dėmesio, daugiau meilės, daugiau detalių įdėtų ir nėra viskas planuojama per tą skaičiukų prizmę, viskas labiau pagal emociją ir aš kažkaip tikiu, kad per tą emociją dirbant, tu ilgainiui tikrai kažką tai gauni iš to. Aš kiek jau teko mums aplankyti restoranus, jūs dariau įspūdį, kad jeigu tame nedalyvauja šefas, jeigu jis nėra kartu, nedalyvauja, tai verslas nepavyksta dažniausiai. Čia aš galėčiau pasakyti, kad ne iki galo, tai bet labai arti tiesos, kai nedalyvauja arba šefas, arba žmogus iš aptarnavimo pusės. Restoranų versle pagrindinės dvi zonos yra, tai yra visa gėrimų pusė, 50% ir maisto pusė, 50%. Aišku, labai retai, kada pasiteisina toks grinai 50-50, bet dažniau būna maistas užima 60% visko, ir apyvartos, ir savikainų, ir taip toliau. Ir gėrimai 40%. Tai
didesnė sėkmė, jeigu savininkas yra šefas, bet jeigu kitoje pusėje, jeigu yra somelyje arba ten vinų ar alaus žinovas, dalyvauja tame, tai irgi yra didelis šansas, kad restoranas bus sėkmėje. O jeigu supranta biškai ir ten ir ten, tai yra labai gerai. Leisiu savo pabūti truputėlį skeptiškas, ar ne? Ar tau netrodo, kad paskutiniu metu ta restoranų ir maisto kultūra yra kiek pervertinta, nes žmonės turi pinigų, bet nebeturi fantazijos, nebesuranda pramogų ir nueiti į kažkokį prabangų keistą, nebūtinai net skaniai duodantį valgyti restoraną, tai yra tiesiog laiko praleidimo būdas. Tai yra iš tikrųjų, tai tikrai labai dažnai taip pasitaiko ir aš pats nemeluosiu, kuo toliau, tuo daugiau surandu ir pamatau svečių, kurie ateina pas mus, bet jie, kaip sakant, pas mus neturėtų būti. Kuriems nėra taip įdomu ir kurie ateina ir pamatyti žmogų, kuris ateina, tada matai savo telefoną kažkur, tave kažkur pritagino, check-in ir sėdi visą vakarienę 2,5 valandos ir spaudo telefoną ir tiesiog va, tokius veiksmus matai prie stalo. Tai tada yra liūdna ir tada dažniausiai aš komandos pats biškelį atsiprašau ir sakau, žiūrėkit, aš su to stalu susidorosiu. Ir tada tu visą vakarą leidi su jais nuobodu ir netinkamą laiką, prieidamas ir papasakodamas apie maistą, kai jiems iš tikrųjų niekas nėra įdomu. Dar apie koncepciją pačią, ne? Daugeliu atveju mes galim susidaryti įspūdį, kad restoranas turi duoti pusryčius, pietus, vakarienę. Ir jeigu tu ten, tarkim, negebi užpildyti staliukų ar ne, nežinau, fully per pietus, tai verslas nepavyks. Tavo atveju tu iš vis dirbi 3 valandas vakare. Taip. Ir šitas konceptas pasiteisina, ar tu esi pelningas? Tokius 3 dalykus, kuriuos turim paskaičiuoti. Darbo užmokestis, kaina vakarienės, pietų pusryčių ir nuomos kaina. Mhm. Tai nuomos kaina nesikeičia nei ryte, nei per pietus, nei vakare. Darbo užmokestis, kurį tu moki už išdirbtas valandas, nesikeičia nei ryte, nei vakare, nei per pietus. Bet kiek tu gali uždirbti iš ryto, iš pietų ir vakarienės yra didelis skirtumas. Ok, logiška. Tai jeigu man morka, kurią aš tieksiu per pusryčius, morka, kurią tieksiu per pietus ir per vakarienę, kainuoja vienodai, yra daug fainiau ją parduoti už daug daugiau, nes vakare tu gali tikrai pristatyti tą projektą, kur žmonės ateis atsipalaidavę, kur ateis galės gal išgerti taurę vienokio ir kitokio gėrimo ir jie bus nusteikę tam visam dalykui išleisti truputėlį daugiau pinigų. Nes mes dabar sukoncentruojam viską, įsivaizduokim, mes per pusryčius ar ne, ir matom mane, kuris dirbo vakar iki 12 valandos vakaro, 8 valandą su kiaušinėne sukiojantis. Nei man tai bus faina, nei svečiui tai nebus faina. O visi norėtų, kad aš būčiau, ar ne? Nu, toks mano toks užmanimas. Tai vakarienėje aš koncentruoju tą laiką, kai geriausi žmonės dirba geriausiems žmonėms ir visi nori bendro gero rezultato. Tai tas verslo modelis, nemelos, jis yra tobulas. Apie užkrautumą, ne? Vėlgi, konceptas yra toksai, kad čia turbūt žmonės, jie nuolatos ateina nauji. Ir toks konceptas įmanomas tik tai didelė mieste, ne, kur yra pakankamai žmonių, mokių žmonių, skaičius, kur tu turbūt to pačio žmogaus ten, nežinau, nesulauki per 6 mėnesius dar kartą, arba retai. Yra 3 žmonių grupės. Tai yra turistai, tai yra privatus asmenys, kurie, tai yra vakarienės dviese, vakarienės su šeima, vakarienės visi kaip, ir yra verslas. Tai realiai vienu metu buvo taip, kad įsiskirstydavo po viskas ten į 3 dalis. Turim biški turistų, turim biškelį paprastų vietinių, kurie lankosi kartai pusę metų, kartai metus. Ir tu labai džiaugiesi, jeigu jie kartai pusę metų ateina, nes jeigu tu sudedi, vat mes skaičiuojam, turim 20 vakarų per mėnesį, turim 4000 žmonių per metus. Jeigu tu surenki 4000 žmonių per metus, tu judi į priekį. Tai mano va, toks labai aiškus modelis, kuris matosi. Tai dabar mes, tarkim, ar nesam laike, kai turizmas tai kažkokiais būdais reikia uždengti tą vieną dalį, tai tada pradedi galvoti, kaip tai daryti. Ir taip kartais atsiranda privačių užsakymų dienos metu, kuriuos tu anksčiau sakydavai gal labiau ne, bet dabar gal labiau taip. Kur 3 valandą nepatogus nei šis laikas, bet tu padarysi krikštynų pietus. Apie skaičius, vis tik tai esam verslo laida, ne? Taip. Kad atsidaryti 40 staliukų restoraną, geroj vietoj, kiek reikia pinigų? Labai sunku būtų dabar paskaičiuoti, taip toks euras į eurą, nes aš jau turėjau kai kuriuos dalykus. Aš jau turėjau taurę, aš jau turėjau anksčiau sukurtą podelį, turėjau staltėse, gerai, bet staliuko neturėjau.
turėjau šviestuvą, bet neturėjau lubų, turėjau dažų pasidėjęs, bet neturėjau paveikslų. Ir taip tada toks 50-50. Tai žirklės pasakyk tada. Taip, iš esmės, jeigu nori fainai pasidaryti, jeigu tu esi pat restorane, kuriame buvo restoranas, tai mes kalbame apie maždaug 70 tūkstančių eurų. Mhm. Tai jeigu nebūtų ventiliacijos, nebūtų restoranas buvęs, nebūtų daugelio dalykų, kuriuos aš turėjau, tai aš manau, kad mes minimaliai kalbam ir dar jeigu pirmą kartą atidarinėjant, tai daug klaidų pridarai, tai nu be 150, be 200 tūkstančių nelabai apsieisim. Tai iš ko sufinansuoti, ar ne, tokį daiktą? Tai mano investicija tai jau buvo, ką aš jau minėjau, turima. Truputėlį daiktais. Turėjau įrankius, turėjau podelius, taurės, ten visus tos dalykus susirinkau. Tai jau kaip ir vaizdas taip prasideda. Dalis pinigų, resursų, kažkokių tai buvo jau įmonėje, kurio sugebėjom susikaupti ir pasitaupyti. Nu, toks į kišenę pasidedi ir tada juodai dienai. Čia svarbiausia tą dalyką turėti, kiek tik įmanoma, greičiau, kai tik atsidarai, turėti tokį backupą vos vos. Ir tada man pasisekė, nes aš pasidomėjau, ar įmanoma gauti kažkokį finansavimą, nes čia toks buvo biškelį užsimerki ir šokį duobę, nežinodamas, kur pakliusi, bet aš labai tikėjau tuo, kas aš esu, tuo, ką mes darom, produktą, kaip pažįstam produktą ir žmonėmis, kurie pas mus ateis arba neteis šituo tarpsniu. Ir man pasitvirtino, nes jau anksčiau esu naudojęsis kreditavimo galimybėmis, tai viskas ten įvyko sklandžiai, aš viską, ką skolinusi viską gražinau ir dabar, nors šiaip sakant, tikrai jie turėjo būti bepročiai mane finansuojant, nes mes kalbam apie restoranų verslą karantino taip. Ir po karantininių tarpsnių, kai turizmas griūna, o mes, aš ne vieną kartą susakęs, kad 70% svečių pas mus yra iš užsienio, tai ir verslo, ir turistų, ir jie vis tiek surizikavo, nes tikėjo į kažkom, tai mano tokį, sakyti, trečdalį visos sumos, ką mes investavom, tai sudarė kreditas, kurį aš galėjau pasimti. Bet tai ir ne bankinė institucija. Tai ne bankinis. Ne, bankas. Bankas tikrai neduos. Bankas tai tikrai neduos. Bankas pasižiūrėjo ir aš davėjau užklausas. Taip, bet net netesėm, net buhalterį to nesakiau, nes kai gavau pirmą atrašą, tai tiesiog atrodė, norėtųsi nedirbti su jais iš viso. Bet buvo atskira įmonė, kuri dirba su Invega ir gavo iš Invegos garantiją. Nežinau, kas jiems ten šovė galvo, kodėl jie sutiko su šitų projektų, bet aš tikrai rankutėmis plojau ir tikrai labai džiaugiausi, nes nu, jie tikrai patikėjo, kad tu tikrai nori, bet čia matyt, kad tas mano noras dirbti ir daryti ir matymas ir buvimas visada visur, jis pasitarnavo tikrai. O tu galvoji, kad žinomas veidas suveikia taip pat kaip garantas, kad verslas turėtų pavykti? Jeigu jis dalyvauja tame pats, aš manau, kad taip. Man reikėjo, čia tik tai viena, buvo toks vienas aspektas, kuris aš turėjau pats duoti garantiją. Asmeninę. Asmeninę, taip, laidavimą. Kad įmonė, jeigu ką, tai nukristų ant manęs, ar ne, bet aš manau, kad čia buvo tik tai patikrinimas toks. Ar aš tikrai 100% tikiu to projektu, kad duodu savo laidavimą, ar ne. Aš pasirašiau, kad 100% be jokio klaustuko per vieną telefoninį skambutį ir tai nutiko, aš net nemeluosiu, man atrodo, tai į mūsų sąskaitą pinigai kapsėjo per turbūt 1.5 paros. Nuo tada, kai mes pradėjom po pirmo pokalbio, tai vyko va taip pat greitai. Čia skamba, aišku, kaip nesąmonė, nes restoranas per krizę keičia lokaciją. Keičia lokaciją. Atleidžia žmonės, samdo naujus ir reikia didelės investicijos. 1.5 paros? Tikrai taip. Bet mes turėjom atsidaryti vakar, o atsidarėm prieš beveik 1.5 mėnesio. Aš pats jiems minėjau, jeigu aš turiu pakankamai lėšų, aš galiu tai greitai pasidaryti, aš galiu pats pasidaryti, nereikės man architekto dizainerio, nes pats pasidarysiu. Ir viskas įvyko ir mes atsidarėm daug anksčiau ir nemeluosiu, nuo pat pirmos dienos mes turėjom tikrai puikias apyvartas, kad galėtumėm atsistoti ant kojų ir jeigu, pavyzdžiui, mūsų įmonė, iš kurios ėmėm kreditą ar tą patį Invega mūsų klaustų, kaip jums sekasi, mes pasakytumėm, kad ačiū jums. Nes tikrai neturėčiau tokios galimybės įgyveninti to. Na ir prieš einant į mūsų paskutinę dalį, noriu paklausti, kodėl restoraną pavadinai Amandus ir kaip iš vis pasirinkė restorano pavadinimus?
Čia jau prie tokio dažniausiai užduodamo klausimo prieinu, kur pirmas tai yra čia apie kūrybą, iš kur gimsta idėjos, antras tai kodėl Amandus yra Amandus. Tai aš, jeigu nieko prieš, iš tikrųjų, vat jums, kad turėtume tik ką pažiūrėti, parodysiu. Turim tokią, savo tokią biškį vizitinę kortelę susikūręs knygutę apie šiaip, kas yra Amandus. Ir į pačią pabaigą yra vienas toks puslapiukas, kuriame yra paaiškinta, kas yra ir kodėl yra Amandus. Tai čia yra du žmonės, Lizė ir Knudas, kurių pavardė yra Amandus. Okay. Aš kažkada dirbau Kipre, kai man buvo 18, ir jie buvo tie žmonės, su kuriais aš susipažinau ten. Aš tuo metu dirbau padavėjų viešbutyje. Jie gyveno tame viešbutyje. Dvi savaitės kiekvieną vakarą valgė restorane, kuriame aš dirbau. Mes bendravom ir toks tu užsisuki ir taip toks jaukus. Ir jie tokie jaukus, tokie, žinot, skandinavai, dideli tokie garbanoti. Nu, toks buvo labai, labai smagiai viskas vyko. Ir paskutinį vakarą jiems išvykstant, jie man ant servetėlės užrašė savo koordinatės ir padavė į ranką. Sakau, aš dabar negaliu nieko kalbėti, rytoj galim susitikti ryte. Sutikom ryte ir sako, tai reiškia tik tai, kad jeigu kažkada būsi Danijoje, būtinai paskambink, mes tau aprodysim Daniją, jeigu tu norėtum. Aš už mėnesio laiko atsiradau Danijoje ir niekada nepanaudojau skrydžio atgal į Kiprą. Nes jie tokie buvo, aš pas juos apsistojau iš pradžių ir jie man biškelį aprodė, į porą švenčių nuvažiavom, supažindino su savo draugais. Ir tiesiog toks, sako, jeigu tau rūpi tu ir tavo ateitis, sako, Danija yra puiki šalis, kur galima tikrai daug pasiekti ir nugyventi. Tik vieno dalyko reikia norėti, reikia danų kalbos. Ir aš kažkaip pasilikau, mano pirmas darbas buvo indų plovėjų, nes jie man padėjo jį surasti. Ir tada per dvi savaitės aš išsikrausčiau iš jų ir jau išsinomau butą. Pradėjau dirbti restorane indų plovėjų, tada atsiradau jau virtuvės pagalbininkų. Tada sezono pabaigoje, tai už poros mėnesių jie man padėjo atrasti tokį internacionalų, tai anglų kalba kursą virėjų. Pirmus metus anglų kalba, o jeigu nori tęsti dar 2,5 metų, jau turėtum kalbėti daniškai. Ir istorija prasidėjo. Aš atsiradau pirmam rimtame viešbutyje, kur pamačiau, kas yra tas maistas, kurį aš čia dabar gaminu, ir supratau, kad va, tai yra, ko aš noriu. Ar jie žino, kad jų restoranas? Jie puikiai žino. Jie yra vienintelė priežastis, kodėl aš vis dar daniškai kalbu. Rašau jau su klaidomis, bet kalbu. Tai dabar pirmas tarpsnis, kai aš jau 6 mėnesius nesu buvęs Danijoje, kai prieš tai, tai bent 2 kartus per mėnesį aš vis laik nuskrisdavau. Nes mano vėl darbo grafikas yra labai patogus. Aš galėdavau sekmanį ryte sėsti į skrydį iš Kauno į Kopenhagą, 7:30 jau būti namuose, su jais pusryčiauti ir tada sekmadienį po pietų, antradienį po pietų parskristi tiesiai į vakarienę. Ir aš lyg ir nebuvau niekur išvykęs. Kokie verslai šiandien slepiasi po YIT pavadinimu? Tai rangos verslas. Rangos tai yra statyba? Taip, paslaugos išoriai, būsto verslas, komercinio nekilnojimo turto vystymas, infrastruktūros verslas tai keliai ir tiltai ir pastatų priežiūra ir administravimas. Jeigu teisingai suprantu, seniau tai buvo atskiros bendrovės ir jūs nusprendėt viską sujungti vieną. Taip. Kodėl toks sprendimas buvo priimtas? Na, dėl susijungimo. Dėl susijungimo ir anksčiau buvo IT Kausta ir IT Kausta būstas ir buvo AB IT Kausta. Būstas buvo dukterinė Kaustos įmonė ir kai jau Suomijoje nusprendė tos dvi didelės organizacijos jungtis, tai mes turėjom savo statusą pakeisti iš AB IT Kausta į UAB ir turėjom būti viena įmonė. O kodėl taip daryti? Paprastai žmonės, na, verslas bando išskaidyti rizikas, atskirti ten verslo centrus, padaryti atskirus uabus. Jūs kaip tik viską į vieną sudėjot. Ar gali būt, kad vėliau vėl iškirstysit atgal, tai nežinau, kelininkus pas kelininkus, statybininkus pas statybininkus? Tokių minčių nėra kol kas, bet mes iki susijungimo su IT Infra Lietuva formaliai buvom dvi įmonės, bet struktūra buvo viena. Kaip vienos įmonės. Ta padarėm struktūrą vieną per praeitą krizę, 2008-2009 metais, 10. Tada buvo IT Kausta ir IT Kausta būstas ir turėjom du statybų direktorius,
du personalo skyrius, teisininkai irgi ir pas vienus, ir pas kitus, na ir užėjo sunkmetis. Ir dar buvo tokia situacija, kad JT Kausto būstas turėjo savo darbininkus net. Tai tada, kad mažint kaštus, mažint fiksuotas išlaidas, direktorių skaičių. Taip, susijungiam struktūriškai ir veikiam kaip viena įmonė. Ir tai buvo, kad personalo skyrius aptarnavo ir rangą, ir būstą, ir komercinį nekilnojamą turtą, ir pastatų priežiūrą, teisininkai irgi lygiai taip pat, technikos padalinys irgi skaičiavo, ir sąmatas, ir rangos projektams, ir būsto, ir komercinį nekilnojamą turto. Na ir kai jungiame su IT infra, tai infra Lietuva jo. Buvusi Leminkainė, nu, tai padarėm tą patį. O kaip nutinka tokie sprendimai? Nes jūs buvot statybinė kompanija nuo pradžio, ne? Taip. Tada nusprendžiat, kad jūs norit dar ir vystytojas. Tada nusprendžiat, kad jūs norit dar ir į kelių verslą nueiti. Kaip jūs priimat tokius sprendimus? Ar tai yra iš jūsų akcininkų nuleidžiami sprendimai? Kodėl tai darot? Tai aš gal pasakysiu taip, kad grįšiu trupučiuką atgal kokius 56 metų. Kad Kausta atsirado iš Kauno namų statybos kombinato. O Kauno namų statybos kombinatas pastatė visus stambiapanelius tuos namus surenkamus Kaune. Tai anuo metu namų statybos kombinatas statė maždaug 3000 butų per metus. Visi mikrorajonai mėgamiai pastatyti jų. Šilainiai, Guliai, Kalniečiai, Dainava, kelias mokyklas, kelius darželius, prekybos centrus ir panašiai. Tai galim pagalvoti, kad buvo vystytojas. Aišku, tas kombinatas, jisai turėjo ir gelžbetonio gamyklą, kuri šiandien vadinasi Betonika, anksčiau buvo namų statybos kombinato. Turėjo armatūrinius cechus, kuriuos numavosi Peiko, nes jie tas verslas buvo parduotas kitai suomio organizacijai. Tai aš sakyčiau, buvo ir vystytojas, ir rangovas, ir projektuotojas, nes ir nuosavus projektuotojus turėjo. Na ir kai atėjo nepriklausomybė, tų mikrorajonų niekas nestatė jau. Jie sustojo. Ir tuo metu tam namų statybos kombinatui reikėjo persiorientuoti. Ir tas persiorientavimas buvo tai, kad reikėjo teikti paslaugą išorę. Ir tais vat, metais, 93 ar 4, pasikvietė į tą kaip subrangovą dirbti su prasislenkančiais klojiniais buvusi Kausta. Na ir 90 bendradarbiavo, statė ir 99 metais tas subrangovas į tas nupirko kontrolinį akcijų paketą iš Kaustos. Na ir taip atėjus vystytojui, nes jį tas buvo ir rangovas, ir vystytojas Suomijoje, atėjo ir pinigai. Ir nuo 2000 metų pradėjo daryti sklypų, juos nupirkt, projektuot, statyt būstą. Taip atsirado būstas su Suomijos, sakyčiau, atėjimu. Su jų atėjimu taip pat atsirado ir tas komercinis nekilnojamas turtas. Pasakysiu taip, kad Kausta buvo pirmoji, kuri Kauno lezė pastatė statymus. Tada 2017 metais dvi tos didelės korporacijos susprendė nusijungti Leminkaininas ir JT. Ir jie abu yra Suomiai, ar ne? Suomiai, abu du Suomiai. Netgi Leminkaininas įkurtas 1910 metais, o JT 1912. Mhm. Ir tie, nu, taip susijungė, kad liko JT, Leminkainino neliko. Ir čia nebuvo nei mūsų, mano noras ar kažkurio tai iš tų vadovų, kad mes eisim į kelius, ar įsigysim kelių įmonę ir panašiai. Taip gavosi, kad visose šalyse jungė. Jeigu buvo Leminkainino ir JT atstovybės, tai jungė į vieną. Nu, mes buvom ne išimtis. Mes gal buvom tik tai išimtis tame, kad mes turbūt, nes nei Lenkijoje, nei Čekijoje, nei Slovakijoje, nei Latvijoje JT nebuvo nei rangovas, buvo tik tai būsto statytojas. Mhm. O mes buvom ir rangos verslą turėjom ir tą išlaikėm. Tai mes ir šiandien kitokie, nes mes turbūt vienintelė šalis, kuri turi visus verslus. Nes kitose šalyse yra tik būstas. Tai duokit man patarimą, kaip man išspręsti Vilniaus ir Kauno konfrontaciją? Arba kai kažkas va, irgi mūsų klausosi, nuperka kažkokią įmonę, prie savęs jungia. Bet kokie du, trys tokie esminiai dalykai, kurie sušvelnins tą situaciją, kaip jūs galvojate? Mums tuo metu padėjo ir ekonomika. Ekonomika tai, kad yra skaičiai. Yra būsto skaičiai ir yra rangos skaičiai. Kiekvienas turėjo atskirus tikslus. Tas vystytojas, kuo mažiau sumokėti rangovui, rangovas turėjo irgi uždirbti
uždirbti. Ko daugiau gauti išvystyti? Tai gaudavosi taip, kad kartais net kokybės sąskaita nukentėdavo viskas. Tada tas rangovas deda pigesnę medžiagą ir kas tai išvirsta, tada išvirsta man, kad aš garantinius turiu daryti. O bonusai jau išmokėti ir būsto žmonėm, rangos žmonės savo gavo, o visos tos bėdos, visi tie šunys man. Taip, sakau, Hebra, taip negali būti. Tai per tą vat, mes priėjom to supratimo, kad mes turim būti viena komanda. Nes jeigu kiekvienas dirbsim savo, tai čia nieko gerai, tarsi nieks nesigaus. Tai padarėt bendrus tikslus ir bendrą bonusavimo sistemą? Taip, bendrus tikslus, bendrą bonusavimo sistemą, tada renginiai, galų gale dalis vadovų gyvena Kaune, dalis Vilniuje. Taip sutinku, kad didesnė didžioji dauguma tų pirmadienio gamybinių vyksta Kaune. Bet mes važiuojam ir į Vilnių. Mes tik turim ir Klaipėdoj žmonės. Tai būdavo važiuojam ir į Klaipėdą. Aišku, į Klaipėdą labiau važiuodavom vasarą, kad jeigu ką liktam. Aha. Savaitgalį arba iš po savaitgalį. Logiškai. Pirmadienį, kad nereikėtų vilniečių į pirmadienį atsidurt pusė devynių Klaipėdoj. Tai stengiamės, kad tie žmonės jaustųsi, kad mes viena komanda esam. Nu ir aš galvoju, kad mums pavyko. Labai tas svarbu nuo viršaus. Mums pavyko, kad turbūt iš mūsų išėjo tas, kad mes esam viena komanda ir nėra čia nei tų vilniečių, nėra nei tų kauniečių. Ir vieni geresni ar blogesni. Be abejo, mes ten kaip žaidžia Žalgiris su Lietuvos rytu pasakom, kaip ten turi būti. Vienas kitam žinutę nusinčia. Arba kaip turėjo būti. Į tai yra korporacija didžiulė, ar ne? Taip. Nežinau, kiek bendrai apyvartos. Buvo 3,5. 3,4 milijardo. 3,5 milijardo, ne? Ką reiškia būti korporacijos dalimi jums kaip vadovai? Kiek tų sprendimų yra nuleidžiama? Kiek jums laisvės yra paliekama? Ar jums tik sako, nežinau, atnešk mums metų gale 10 milijonų eurų ten EBITDA'os ir mes būsim laimingi? Nu, taip tiesą sakant nesako, kad atnešk tiek ir mes būsim laimingi. Mes gal ką gavom su Suomio atėjimu, arba, sakyčiau, mes tai į buvusi ta Kausta ir tas pats Linkaidenas, tai požiūrį turbūt kitokį nei, kad buvo iki to laiko. Mano istorija pačio tai tokia, kad aš dirbau su NCC ir su Skanska prieš 20 metų. Tai man atėjus čia nebuvo jokios naujienos. Aš bendravau su tokiais pačiais skandinavais ir mano buvę tie skandinavai man lūžį galvoj padarė. Aš prisipažinsiu, 2000 metais pradėjau dirbti Philip Morris'e, tik Klaipėdoj. Tai iki to laiko aš nebuvau šalmą užsidėjęs aikšteliai. Ir eidavau su vos ne sandalais, nes vasara karšta. Ir kai pradėjau dirbti Klaipėdoj ir ten pamačiau, kad tik aptvėrėm pievą ir apsauga neįleidžia be liemenės, be šalmo ir be safety batų, tai aš nesupratau, ko jie nori, kas jiem yra. Čia pieva auga, o aš įeiti į aikštelę negaliu. Bet tada įvyko mano galvoj lūžis ir aš supratau, kad tvarkos ir taisyklės jos galioja. Ir tu gali priversti žmonės. Ir ten mačiau, kaip žmonės jų laikosi. Tai paskui jau perėjus į kitą įmonę, aš netgi tą pačią saugos bendrovę pasikviečiau. Ir sakiau, ar jūs padarysit Vilniui man tokios pačias sąlygas, tai tada dirbsim per kitus objektus. Mhm. Tai vat ką atnešė tie Suomiai ir jie nelaukė gal to rezultato iš karto. Nes iš tikrųjų tai reikėjo įdėti į žmonių mokymą. Mhm. Nes mes nebuvom ten apmokyti, ar nei universitete tam buvusim, pradėjau kaip jie, aš baigiau, kad jau... Tai mūsų tokių dalykų niekas nemokė. Dar kalbant apie kultūrinius dalykus, apie subrangovus. Dažnai, ir man tenka dirbti ne su didžiaisiais statybininkais, ir požiūris į tą mažąjį subrangovą yra toks iš jėgos pozicijos. Va, to 20 puslapių sutartis, ten baudų, iš jų 5 puslapiai baudų, ar ne, nenori nedirbk. Ar pas jūs įmonėje politika yra to klausimu, kaip žiūrite savo partnerius į mažuosius subrangovus? Tai ir buvo su mumis taip. Tiksliai dabar nepasakysiu, aišku, bet bendras įspūdis yra, kad su didžiuoju, kai dirbi, visada ta jėgos pozicija yra. Mes į tuos mūsų subrangovus, kaip jūs sakot, žiūrim kaip į partnerius. Nes mes viskogi patys nedarom. Mes samdom ir elektrikus, samdom ir mechaninės dalies subrangovus. Galų galiai infrastruktūros verslę samdom tie, kur vamzdį pakloja ir kabelį nutiesia. Tai jeigu tu juos žiūrėsi iš aukšto, tai jie tave žiūrėsi iš aukšto. Bus situacija rinkoje, kai subrangovas, gal vat ir dabar buvo panaši situacija pernai, kai
gal nedidieji, bet gal mažesni ten galėjo daugiau mažiau gal rinktis darbą, su kuriuo to generangovu dirbti ir panašiai. Bet jeigu tu tik pradėsi taip žiūrėti, tai ta prasme, tas kelias labai trumpas. Vieną projektą pažiūrėsi iš aukšto į tą subrangovą, paskui tas viskas apsivers. Ir kai bus sunku, tai subrangovas neteis tau padėti. Dar prieš perinant į mūsų paskutinį etapą, noriu pasiklausyti, aišku, visiems labai rūpi prognozės rinkos. Kaip jūs matot, kaip jūs jaučiat, vat sakot, jau planuojat 2021 metus, mažės darbų, daugės darbų, kažkurie sektoriai judės, sustos, kaip jūs dabar matot? Tos prognozės nėra dėkingas dalykas ir mes nežinom, kaip čia bus su tuo virusu, kaip čia jisai veiks ir kiek mūsų palies. Tai bet mes, sakysiu taip, jau rangos versle grįžta klientai. Šie metai buvo taip, kad iki dabar naujų sutarčių gal pasirašėm ten, bet nelabai didelių, o dabar jau jie grįžta. Jau jie grįžta ir jau mes sukirtę rankom, kai jau kur esam. Ką dar būstę matyčiau? Būstą perka, žinokit. Būstas viskas su juo gerai, pas mus geriau negu 18 metais. Uh-huh. Jeigu išmestume balandį ir gegužę, tuos vadų mėnesius, gal sakyčiau taip, nuo kovo vidurio iki gegužės vidurio, tai būtų turbūt tas pats, kas buvo pernai. Pernai buvo geri metai būstui. Komercinis nekilnojamas turtas be abejo keisės ir čia daug projektų neprasidėjo, arba kai kurie jau sustabdė. Ir aš tai kalbu apie biurus, prekybos centrai jūs turbūt irgi atkreipė dėmesį, kai kurie prasidėjo, paskui sustojo, dabar irgi taip lyg eina, bet ne taip, kaip gal turėtų, aš sakyčiau. Tai turbūt žmonių įpročiai keisis ir gal tie prekybos centrai gal kitokius konceptus turės. Infrastruktūros verslas, jisai bus ir turbūt tai... Čia valstybė daug deda pastangų. Na, deda, sakykim taip, bet at, kas iš tos, jo, kad dėtų į tuos projektus, tai būtų gerai ir aš tikiuosi, kad juos dės. Bet man tik tai, kas labai keista, klausant valstybės mūsų pozicijos, tai įsisavint lėšas, paskirstyt, nėra to tokio uždirbt, ta prasme, kažkam išmokėt, at, kažkaip pasikeitė tas tokia, na, nesakyčiau, kad kultūra, bet netgi žodynas. Versle kažkaip turi uždirbt. O valstybininkai duosim, išmokėsim, kažkam ten, nu, ta prasme, man su rinka prasilenkiantys teiginiai, tai kaip jie ten elgsis, aš nežinau. Bet kalbėkim dabar apie rangos verslą ir apie tuos projektus didelius, kurie čia dabar buvo, ir Vilniaus oro uostas, ir mokslo sala, ir tas pats Kauno, Dariaus ir Girėno stadionas, ir baseinas. Nu, man tie skaičiai, jie, kokiam sutartys buvo pasirašytos, jie yra netitinka tikrovės. Tai ir dabar tų pinigų čia visiems dalina. Neuždirba žmonės, bet dalina. Nu, tai infliacija gali būti. Nu. Mhm. Ir ką reiškia infliacija? Nu, tai tada jau ta vertė pinigo jinai kris ir tada kainos kils ir panašiai, nes per daug pinigų bus tiesiog rinkui. Tai dar kartą trumpai pasikartojom, nes aš galvoju, kad kaip mokyklai, jeigu nepakartosim, nieks nesupras. Ne? Tai jūs atsirinkinėjat studentus, mhm, ne, į akademiją, kur finaliai jie išmoks programuoti. Mhm. Viena iš programų trunka apie 6 mėnesius, mhm, tai kainuoja apie 9000 eurų, mhm, arba aš pats galiu sumokėti, arba už mane gali sumokėti darbdavys. Mhm. Pabaigus, jūs man garantuoja 2200. Ant popieriaus ar rankas? Ant popieriaus. Ant popieriaus. Ir rankas kas čia gaunas? 1350. Supratau. Nu gerai, 1350. Nes du, kas išgirdo du, tai mano pusė darbuotojų turbūt jau padavė į koledžą prašymą. Yeah. Tvarkoj. Ir sumokėti už mokslą galiu pabaigęs. Taip? Mm-hmm. Jo. Ir tik tai tada, kai pradedi dirbti ir gauni tą atlyginimą. Tai ta 1350. Ir moki kas mėnesį po 18%.
Tai reiškia, kad tai nėra tau iš karto reikia viską sumokėti. Aha. Ir moki dalim. Ir realiai, ką mes sakom, kad tavo išsilavinimas moka pats už save. Tai tau nereikia čia galvoti, kad va, aš čia pasimokysiu ir man bus didelė finansinė našta. Tai aš galvoju, tai darbuotojai neapsimoka iš savęs mokėti 18%, nes jis dar nuo savo atlyginimo sumoka valstybei mokesčius. Jeigu už tave sumoka darbdavys, tai jam per pus pigiau gaunasi. Jo, tai mes šitą irgi planą turim, kad galėtume įmonei padėti patogiai išmokėti už studentą. Tai studentui tada žymiai greičiau, dvigubai praktiškai. Žinant, kokie mokesčiai Lietuva, tai paaiškiai dvigubai greičiau gali išmokėti tą studijų kainą. Kol jūs pasirinkot programuotojus, kodėl nepasirinkot, nežinau, suvirintojų? Nes labiausiai trūksta ir yra didžiausia ekonominė galia generuojama iš skaitmeninių produktų. Tai šitų specialistų poreikis tik auga ir dėl to labai toks racionalus ir kelias. Aha. Dar vienas įdomus faktas, mes praeitoje laidoje turėjom Dalių Misiūną, ne? Ir jeigu aš neklystu, tu į ISM universitete dėstai programavimą. Taip. O tau yra tik 22 metai. Taip. Kaip tai įmanoma? Nes jie turi reikalavimą, ne? Ir turi atitinkamą laipsnį turėti, tu negali bakalaurą pabaigęs tik tai pas juos dėstyti. Taip, bet sakykime, aš nebuvau vienas dėstytojas, buvo dar kartu su kitu kolega iš mūsų Turingo koledžio buvom, tai dėl to kartu mes galim dėstyti, tai čia irgi gal šitas aspektas, kas leido legaliai šitą kursą, ar nevesti, bet to pačiu ir rodo, kad nėra poreikio turėti kažkokią aukštą mokslinį išslavinimą, kad tu galėtum kokybišką edukacijos produktą pasiūlyti paslaugų tiekėjams. Ar tu esi toks kietas, kad gali kitiem dėstyti? Programavimą? Aš manau pakankamai, kad galėčiau kokybiškai išdėstyti, paprastai, aiškiai, nes irgi didelė problema, manau, švietime, kai ateina profesorius 20 metų jau dėstęs ir jis nebeaktualizuoja, ko nežino tie studentai. Ir jis sako, tai čia viskas aišku, viskas tiek paprasta, nes nu, tu jau tau atrodo paprasta, kitam turi būti paprasta. Tai dėl to, kai tu ateini neseniai išmokyti šitų dalykų, tu žinai, kur skauda, kur reikia labiau akcentuoti, kur reikia daugiau informacijos pati, kur reikia labiau paaiškinti. Tai dėl to tas mokymas ir geresnis būna, kai dėsto žmogus, kuris nėra atitrūkęs nuo dėstymo ir pats nuo mokymosi nėra atitrūkęs. Ok, good. Gerai, truputėlį apie pradžią, ne? Jūs esat visi jauni, ne tau, 22, ten kolegoms 26. Ten 23, ne? Jūs padarėt tokią daiktą, ne? Kaip jūs sustartavot, nuo ko? Kur jūs susibūrėte komandą iš visą? Susikūrėm prieš 4 metus su Benu mokykloje, mes buvom draugai, aš Telšiuose, jis Panevėžy buvom. Mes... O, tu iš Telšių? Taip. Žemaitis? Jo, Žemaitis. Good. Ir buvom draugai ir taip natūraliai gavos, kad draugai tampa verslo partneriai, o su Tomu gavosi taip, kad ieškojom kito verslo partnerio. Ir tuo metu Tomas Olandijoje darė tą veiklą, kurią mes dabar ir užsiimam. Ir aš norėjau, dar būdamas moksleivis, pradėti visiškai tą patį, ką dabar darau. Jau pasilė Laursą, pičinau idėją, sako, pirmą pabaik mokyklą, tada galėsim kalbėti apie investicijas. Aha. Tai vat praėjo dabar kiek, 4 metai ir... Ir Laurso tarp investuotojų nėra? Nelabai gal yra poreikia, tai dėl to... Bet yra tikrai kietų biršų. Taip, tikrai, tai faktas. Tai manau, reikia atsirinkti irgi, kas yra tavo investuotojai, kodėl tau jų reikia. Tai mes atsirinkom tų, kurių mums labiausiai reikia šiuo metu. Kiek jūs surinkot pinigų iš investuotojų? Iš investuotojų mes surinkom dalį nuo tos visos investicijos sumos, tai iš tikrųjų ten tiksliai negaliu atskleisti kiek, bet visa ta suma, su kuria mes dabar kuriam koledžą, yra apie 1 200 000. Tai dalis ateina iš europinių pinigų, tai mes kuriam tam mokymosi platformą, kuri yra irgi mokslinis toks produktas, nes tai yra inovacija. Ir tada dalis yra mūsų nuo savo indėlio, nes mes jau turime veikiančius verslus ir tada dar viena dalis yra investuotojai. Jūs dar skelbėte, kad jūsų koledžas yra susijęs kažkaip tai su Harvardu, ne? Kaip susijęs? Mes bendarbiaujam su jais. Pats Turingas turi partnerystę su Harvardo programa CS50, tai nes pačiu universitetu, su grinai čia yra inžinerijos fakultetu ir jų programa dėstoma CS50. Tai mes pradėjom partneriauti su jais prieš kelis metus, dėstydami jų kursą čia Lietuvoje moksleiviam, Olandijoje taip pat. Ir ta partnerystė taip gražiai užsimezgė, kad mes buvom tokiam išskirtiniam sąlygom, gavom galimybę dėstyti ir už tai imti pinigus pragyvenimą. Nes šiaip tai Harvardas neleidžia taip to daryti. Tai mes gavom oficialų tokį patvirtinimą iš jų, kad partnerystė, kad galim tai daryti. Kodėl jūs nusprendėte? Nes jūs studijavote Olandijoje, ne visi? Mes su Benu Lietuvoje šiais metais baigėm, o Tomas Olandijoje. Supratau, užsienyje nestudijavote? Protarpio semestro studijos. Supratau, kodėl nusprendėt Lietuvoje tęsti, o ne, nežinau, išvažiuoti Olandiją, ar tą patį Silicio slėnį, nes irgi nelankėtės, kiek žinau. Taip.
Tai laiko klausimas, sakykime, švietimo verslas yra labai orientuotas į konkretų segmentą ir teritoriją, nes kiekviena valstybė turi savo švietimo sistemą ir žmonės ten skirtingai supranta tą švietimą, dėl to pradėjom nuo Lietuvos, nes geriausiai išmanom, kaip žmonės mąsto, kur yra problemos sisteminės ir taip toliau. Ir tada jau galim eiti kitas rinkas, kurios yra panašios. Nu, pavyzdžiui, Latvija, Estija arba ten Rytų Europa. Bet jums gyveno tai šviečia, nes jūs tiesiog dėstot savo programą, jūs nėra niekaip patvirtinta, tarkim, Lietuvos švietimo ir mokslo ministerijos. Taip. Taip vadinasi, ar ne taip? Taip, taip, ja. Tai dėl to ir yra gerai, mes pasibandom čia Lietuvos šito modeliu ir mes jį galim bet kada realiai labai greitai perkelti bet kur Indiją ar Kiniją, kur norėtume, aišku, čia kitas dalis yra plėtros, bet technologinių kažkokių iššūkių labai didelių mes neturim tai padaryti. Mhm. Žinau istoriją, kad jūs važiavot į Silicio slėnį, ne? Mhm. Ir gyvenot ne kažkur tai, o pas savo klientą. Išplėsk. Tai turėjom klientą iš Silicio slėnio, tai natūraliai... Ką reiškia turėjom klientą iš Silicio slėnio? Jis pirko mūsų IT paslaugas, turėjom IT įmonę. Supratau. Tai kadangi čia pigiau buvo ir biudžetai jo buvo, nebuvo tokie dideli, kad galėtų Silicio slėnio įmonę pasimdyti, tai jis surado mus ir mes pradėjom tik paslaugas. Ir galiausiai, kai važiavom Silicio slėnį, paprašėm, kad apsistot galėtume pas jį, nes pinigų daug nenorėjom išleisti ant pragyvenimo. Tai jis mus priėmė ir dar ir pasirodo, kad jo tėtis yra Berklio dėstojas verslo mokykloje. Tai vat irgi teko įdomiai pabendrauti ir sužinot, kaip galbūt, jeigu norim, kaip patekti į tą Berklį ar kaip Stanfordą, nes jeigu esi žingeidus ir gerai varai, tai nėra problemų iš tikrųjų ten tiek patekti. Supratau. Jūs dabar startuojat su 30 studentų. Jo. Koks galvojat, jūsų pralaidumas bus po metų, 2, 3, 5? Tai dabar, ką matom pralaidumo skaičiais, tai apie 5-10 procentų bus. Panašiai pralaidumas iš dabartinės statistikos užsiregistravusių. Mhm. Jau praktiškai apie pusę vietų jau esam užpildę iš tų 30 per kelias savaitės. Tai tikrai užpildysim ir likusią. Ir planuojam tai išlaikyti, nes mūsų tikslas yra kokybė, o ne kiekybė. Tai geriau mažiau studentų, bet kokybiškų, nes tada labai lengva vėl tapti tokią tradicinę, gal niekam nepatinkančią akademiją, kuri tada jau sunkiai padės savo studentumis. Visi kalba apie kokybę, kol nesusidarė, kad negali surinkti studentų. Kai nebegali surinkti studentų, kokybės kartelė leidžia paprastai. Tai va, dėl to turim planą B visada. Kur planas B? Fokusuotis. Tai mūsų yra plėtra, tai mes nesiekim čia Lietuvoj būti geriausia didžiausia programavimo tokia kaip teikėja galbūt. Mūsų tikslas yra pasitestuot, sukurti veikiantį modelį ir tada plėsti kitą šalis. Realiai jūsų techninė platforma tai galės priimti belė kiek studentų? Taip. Kas bus jūsų galvoje butelio kakliukas? Bendruomenė gali būti, tai mes šitą irgi esame įsidėję, turime minį, kad išsakyti fizinę bendruomenę, plečiant kitą šalies, tai dėl to čia gali būti tas butelio kakliukas, kur kokybiškai išlaikyti bendruomenę ir ją pritraukti, nes tai matėm ir su konkurentu, nes konkurentai plėtėsi irgi labai greitai ir kitose šalyse nesugebėjo šito padaryti. Visada, kuomet kalbam apie startuolius, visiems įdomu yra investuotojų pritraukimas. Ne? Mhm. Jūs sakot, kad jūsų bendras biudžetas yra 1 200 000, su kuriuo jūs dabar bandot nuveikti kažką, ar ne? Mhm. Tada tikėtina bus antras etapas kažkoks investicijų, ar ne? Ten gal ir trečias, ar panašiai. Kuomet ateina investuotojai, ne? Ir jūs surinkot pakankamai garsius ir žinomus vardus, kurie realiai ir pinigų nestokoja, kokius pažadus davėt? Pelno? Ne. Nes tiesiog neto nedomina pelnas, tarkim, ne? Taip, domina problema, kurią mes išspręsim, tai yra žmogiškasis kapitalas. Ir kiek teko kalbėti, didžiausia problema ir yra tiem, vadinam, unikornam, kodėl jų mažiau gal ir yra Lietuvoje, tai yra žmogiškas kapitalas. Ar yra pakankamai žmonių, su kuriais galima sukurti unikorną. Tai dėl to ir tokią problemą mato, augdamosios įmonės, jos gali daug priimti, bet nėra ko priimti, ar ne? Tai va, dėl to mes šitą problemą norim išspręsti ir kokybišką žmogišką kapitalą paruošti. O kokias problemas sprendžia kiti investuotojai? Ten Matieka, advokatų kontora, ar ne? Jau, Wise Guys'ai? Wise Guys'ai aktualu yra, kad jie turėtų savo portfolio tokią įmonę, kuri dirba su programuotojų paruošimu, nes jų irgi kito portfolio komandom irgi reikia gerų inžinierių. Šiuo atžvilgiu Matieka labai įdomus yra mūsų pajamų dalinimosi modelis, kuris yra teisiškai sunku, galiu pasakyti, yra naujoviškas ir tai irgi gali būti ties finansavimo modelis studijų. Tai dėl to Matieka, kur investuoja į išsilavinimą kaip kontorą, tai jį mato tai labai potencialiai. Tai kitaip tariant, advokatai, kur yra specifinis know-how, kurie jie tiesiog atneša savo paslaugas nemokamom valandom, daro investiciją į jūsų projektą. Viena iš sąlygų tokia irgi buvo investicija. Nu, normalu, nes jeigu jūs mokėtumėt savo pinigais, tai klausimas, kas gautis brangiau, ar ne? Taip, taip, taip.
Tai pabaigai mes turim savo tradicinę rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Ką privalo mokėti kiekvienas jaunas verslininkas? Privalo mokėti skaitmenines kompetencijas, manau, čia svarbus dalykas yra. Lankstumą ir greitis. Manau, greitis yra esmė. Kaip raumenį išsiugdyti greitį įpratį. Tai mąstymo greitį. Jo, ir sprendimų priimimo greitį. Kas Lietuvoje yra prestižas? Elgtis pagal tam tikrus kanonus, veikt versle pagal tam tikrus kanonus, kad nebūtų gėda. Kokį procentą sėkmės sukuria krepšinio komandos treneris ir kokį įmonės direktorius? Krepšinio, sakyčiau, kad gal 30-70. Jeigu kompanijos ir jeigu didelio kompanija, tai sakyčiau, kad 20-80. Tai 20 lyderis ir 80 kompanija pati kaip organas. Ar Lietuvai reikia autostrados, mokamos autostrados su neribotu greičiu? Man reikėtų. Kiek jūs sutiktumėt mokėti už Klaipėdą, Kaunas, autostradą? 500 eurų tai nebūtų gaila. Kokį dalyką reikia išmesti iš mokyklinio kurso? Norėsiu neišmesti patobulinti, bet jeigu reikėtų išmesti, wow, čia geras klausimas, keičiau choreografiją, muziką galėtų išmesti ir tada vietoj to, kad šitos pamokos nereikėtų lankyti, studentai galėtų tiesiog eiti į realias mokyklas, tai yra į šokio studijas ir muzikos mokyklas. Sakoma, kad į vyro širdį per skrandį, o koks kelias yra į moters širdį? Supratingumas, aš manau, didelės pėdos, kad stovėtum tvirtai ant žemės ir nepabūktum nieko, nei blogo oro, nei situacijos, nei ekonominės situacijos, tiesiog, kad būtum vyras, kuris stovi kartu visame kame. Koks dalykas visada išliks madingas, nepaisant amžiaus? Žmogiškas ryšys, manau, bus tikrai išliks madingas, tai į tai reikėtų irgi akcentuotis. Nesvarbu, turėsim dirbtinį intelektą šalia ar ne. Ar gali būti pigiai ir gerai? Nu, nelabai. Jūs taip nemokate? Taip, tiesiog nelogiška, kaip gali būti. Pigiai ir jau labai gerai. Ar skiepysies nuo koronos, kai bus vakcina? Taip. Jeigu bus pakankamai įrodymų mokslų, tai čia irgi svarbu yra įvertinti, nes jeigu bus šokia eksperimentinė ir nepakankamai įrodymų, tai... Rusiška. Parašyta vaistas nuo visų lygų, ar ne? Geriau gražus, bet vidutiniškai skanus, ar negražus, bet skanus maistas? Negražus, bet skanus. Prieš 10 metų būčiau atsakęs tą kitą variantą, bet dabar jau supratau, kad vis dėlto ne grožyje vis laik slypi esmė, nors žmonės tikrai labai daug valgo ir akimis. Gal nuskambės skeptiškai, ne, bet iš dalies dabar vairuojamas automobilis parodo vyro statusą dažnai, ne? Vyras mėgsta tom pasididžiuoti, tai yra jo džiaugsmas. Kai mes visi vairuosim autonominius, viešo naudojimo automobilius, car sharingą, ne, visi naudosim, ką vyrai, kaip tada vyrai parodys savo statusą? Atsiras Rolls Royce autonominis ir tiesiog tie patys, kurie važinėjo Rolls Royce, sės prie autonominio Rolls Royce. Tai čia, manau, niekas nesikeis. Neišmušim šitą. Ne. Ko tavo virtuvėje niekada nebus? Fritiūrinės. Kokie yra tau trys privalomi appsai be pašto, kalendoriaus ir naršyklės? Tai navigacija, šiuo atveju Google Maps arba ten kažkas kita. Tada yra projektų valdymo sistema, ten su užrašinė, nu, man geresnė užrašinė, tai nežinau, ar tiktų, Todoist, pavyzdžiui, yra tokia. Ir tada visi informaciniai šaltiniai, tai yra, šiuo atveju, The Economist, skaitau daug, The New Yorker yra tokie Atlantic, tai va šitie kažkaip labai naudingi pasiskaitumai. Tavo profesinė svajonė? Aš jie gyvenu iš tikrųjų. Aš be galo mėgaujuosi tuom, ką aš dabar susikūriau. Ir tai yra, aš pats esu versle, aš pats esu su komanda ir aš pats galiu įgyvendinti visus projektus, kuriuos noriu. Tai iš tikrųjų, aš nežinau, ko daugiau reikėtų svajoti šiai dienai. Nes man labai patinka taip, kaip viskas vyksta. Good. Ačiū tau. Va, tokia va, gavosi laida. Prisimindamas jūsų komentarus iš praeitų laidų, nemeluosiu. Tikrai paglosti savimeilę, kuomet mes pasakėm, kad buvo mintis pakeisti laidos vedėją ir jūs ten prirašėt visokių gražių dalykų. Dar vienas svarbus dalykas. Aš praeitoje laidoje paprašiau, kad jūs paminėtumėte paslaugas arba aptarnavimą, kuris jums buvo įsimintinas. Parašykit truputėlį daugiau, neužtenka ir parašyti vien tik pavadinimą. Kodėl jums pasirodė, kad ten yra gera paslauga arba geras aptarnavimas? Kas konkrečiai jūs aptarnavo ir kas konkrečiai jums užkliuvo? Kad mums nereikėtų eiti, skambinti, gilintis, kas ten iš tikrųjų ar geras aptarnavimas ar ne, nes vien iš pavadinimo aš galiu turėti galbūt visiškai kitą nuomonę apie tą įmonę. Todėl būkite tikslesni. Na ką, o tam kartui tiek, nepamirškite mūsų laikyti, remti ir pasidalinti šito projektu su kitais. Tam kartui tiek, ačiū ir iki.